7bet lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė, 7bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Sveiki, oranžinio sviedinio gerbėjai. Grįžta savas kiemas ir jaučiuosi neįprastai, nes sėdžiu ne savo vietoj. Trūksta mum Luko Zajančiausko, bet šiandien pabandysiu jų pavaduoti. Ir ką mes čiapai pasikvietėm šiandien į laidą? Tai tikra legenda. Šopakės, kaip iš čia sutiko, nepasididžiavo atvykti. Sumokėjom, aišku, didžiulius pinigus, bet mūsų laidoj šiandien yra Giedrius Šlikas. Šlikas. Papuojam. Malonu. Ačiū. Prašom. Nu. Tai va, tai taip ir buvo. Nu, ėjau pro šoną, užėjau, ką daryt su jumis. Kas čia per marškinėliai? Tai įnešiau iški žalio kraujo į jūsų rytvanišką podcastą. Tai ai, ką mes, daryt? Jo, žodžiu, praeitą savaitę gavau pastabą iš Giedriaus, kad mes rytvanių ašaros, kad mes čia tik rytvaniai. Sakau, Giedriau, teik į podcastą tai. Pats. Tai čia gal tavo adresavo ir Lukui, ar man irgi? A, tau, taigi tu didžiausias Lietuvos rytvanis. Ai, visai pamiršau teisingai. Ne, man biškai prisimink dalykus. Čia pusinatvėjau, atleistina viskas. Je, yeah, jau senas perdyla, jau, žinai, sklerozė. Tai ką, klimaksas. Šiandien padarysim tokią laidą, pakalbėsim apie papildymą, kuris sudrebino Lietuvos krepšinio rinką ir... Kas čia, paaiškink, kas čia per bardakas dabar ant stalo atėjai? Tai va, liepės daryt, kas jų komūgė sakė, tai sako, reikia, kaip apie senovę kalbėsim, kažkokią padarysim tokią archyvinę laidą, kaip visada, kai aš vis laik prie archyvų, nu tai va, galvojau, įnešiu spalvų truputėlį su visų, beveik visų išleistų LKL čempionatų programėlėm, norėjau nukloti stalą. Taip, šiaip įspūdinga kolekcija, aš turėjau gal dvi ar trys iš tų, bet viską turėtai, čia yra fantastika. Jo, ir padarysim šiandien laidą, kurioj pakalbėsim apie, kadangi apie LKL nieko dabar nevyksta, langai buvo ir šią savaitę rungtynės tik tais bus jau antroje pusėje, tai pakalbėsim apie senovinius LKL dalykus, legendas, padavimus, apie tai, ko buvo ar gal nebuvo, gal kažkas išsigalvoja. Bet, sakė Giedrius ir Vaidas, kadangi aš esu labai jaunas, palyginant su jumis, ir nieko dar nepatyręs, nežinau tų senų vaikų. Taip, dar pienas nuo lūpų nenudžiūrė. Taip, buvo toks jau šūstra, žinai. Perelį vaidinį. Taip, perelis. Mes vaizduosim su Čeponiu, tai prisiminsim, kaip buvom gražus du seni žmonės papasakos, ką atsimena apie Lietuvos krepšinį. Ne, šiaip jau kauju, didžiulė garbė prie jūsų sėdėt. Nu ir ką? Turbūt pradedam, rytas vakar nustebino, nu kaip nustebino, labai ilgai ieškojo šito papildymo ir pasirašė sutartį su gynėju Kendalu McCollumu. Giedriau, o ką kaip aš... tau kaip tikram užkėtėjusiam ryto fanui? Tai va, iškart panika, Kaune, supranti, viskas, visi laksto, galvas pametę, ką daryt, kaip pasistiprint, iš ryto kokiu maistu supranti, kad diena nepraeitų veltui, o šiaip tai, nu, ką žinau, ką pasakyti. Nu, pasakyk kažką, gal gražaus, negražaus, kaip tai, tu leidžiasi. Tai čia, kaip sako, man tai priklauso, nuo ko, eina kalbos, kad jeigu vietoj varadi, tai ar varadi? Nu, varadi. Varadi. Koks skirtum. Tai kaip ir tada du mažiukai, per mažiukai atsieit, bet sako, kad apie varadį niekas jau nerašė ryto puslapį per atrankos turnyrus, apie visus kitus rašė, tai toks ale ženklas, kad turėtų vengras palsėt galbūt, jeigu pavyks suderinti. Čia gibliamba geras pastebėjimas, man aš tai neužfiksau šito rimtai. Nu taip kalba žmonės, kažkur babutės Norfoj. Moteris pritėjai šnekėjo. Tai kažkaip tai toks vaizdas, bet tada sako, bet kadangi ūgis dabar išsiaiškino 1,85 tikrai. Mano ūgį. Tai, bet gal dar auks? 20. Tai sako, kad tada išeina toks atabu per mažiukai su Fridriksonu, kaip ir truputėlį turėtų būti dėl gynybos ar dėl ar Svičiolo, nu, sunku pasakyti, bet kad už varadį turėtų būti geriau, vėliau kuriuo atveju, ar už varadį, ar prie varadį, ar net, tai be... Ir ant varadį. Su varadžiu, žodžiu, kaip nori, taip darykit, bet manau, kad tikrai geriau. Bet aš manau, kad vis tiek jau jūsų aprašymą, kaip ir skaičiau, pono. Ačiū. Labai daug priešyta, bet pagrindinio fakto, tai mačiau, nepaminėjote, suprantate. Kokio? Dėl ko aš labiausiai apsidžiaugiau, kad tokį žaidėją išvydęs Vilniuje. Kokio? Nu, kad žmogus turi seserį,
Liktai laisva ir Miss America 2017. O parimtai. Galėsim įdėti netgi nuotrauką, kažkur turėjau žodžiu. O, turėjai nuotrauką, ką tu savykiai? Nu, tik norėjau tau parodyti šiandien, bet įdėsim gal į podcastą kažkur, uždėsim ant viršaus. Tai va, tai va, tokie, va, Miss Columbia 17, Miss America 2017 ir Miss Universiti top 10, tipo papolė, Kara McCallum. Gerai. Ar matai, šliką turėt podcast'į yra. Wow, o draugą turi, nes Gustavui labai aktualu. Tai va, liktai laisva, tai mes jau su Gustavu jau dabar jau susimušim iš karto turbūt. Ir, tai turi draugę, bet nu, gal turi atsarginę turėti irgi, ne grieką. Ne, tai krepšinio klausimais, tik tai krepšinio klausimais. Ai, krepšinio. Daug konsultacijų tik tais dėl. Nu tai, žodžiu, va, o per rytą visą laiką galiu pratest, kaip tikras gerbėjas. Nu. Ne, nu tai, o daugiau tai, aišku, sunku pasakyti, kaip, kas, ar dar visi laukiam aukšto, kaip ir visi to PF-o norėjom, kad galvojom, kad paims iš Australijos rinkos, sakė, skanavo, nedaskanavo čia, bet dabar vėl eina gandai kažkokie, tai iš jau kitos pirties, kad kadangi rinkoje, kaip visada, sunku kažką rast, ir su, užkrito, kaip tas jų, baliauninkas. Džervisas, jo, žodžiu, liktai su jo irgi sunku ką nutraukti, panašu, kad gali likti. Mhm. Nu, pagal šitą pirkinį, tai ta prasme, jeigu Džervis išeitų, tai reikėtų dviejų aukštų žmonių. Nu, bent vieno gero, bet aš nemanau, kad šitas brangus, tai pinigų, aš manau, ten tam 3-4 mėnesiams šitiem kaip ir gal turėtų likti, bet... Nu, aš manau, kad... Jeigu su Džerviu dar pavyktų nutraukti ten kažkaip, ar paduoti kitam klubui, bet... Kodėl tu galvoji, kad šitas nebrangus? Aš tai galvoju, kad bent 100 kainuoja. Nemanau. Kainuoja. Aš kažkodėl nemanau, kad jis šito sezono stadijos... Ai, šito sezono, nu jo, aš matai, sezono ne, tai, pradžios nuotikam. Nu, tai, 10 ne, yra. 10 mėnesį, sakai, aš abejoju, aš manau 7, kokie 8, mano nu, tokia. Blemba, Europos turės komandos vienas lyderių. Nu, toks, nu žodžiu, pratesti. Nu, žodžiu. Tai va, tai tokių pastabų kol kas, o bet sakau, tai lieka Džervis tada ir tada turbūt papildymo... Nebebus aš kažkaip, tai jeigu, kaip tu sakai, dar brango, kas apie 100, tai jie tada tikrai išnų pinigų nebeturi. Nu jo, nu, ką tu turi, Vaidai, apie McCallumą pastebėti? Nu, tu plačiai parašėjai ir kitas didelis krepšinio portalas parašė, jeigu aš nesipančiau, taip greitai suminėčiau, kai ką gal pakartočiau, kad jo pliusai gerai mato aikštė, nesavanaudis daug asistų, kaip būdama žemas šoklus, dėl to gerai koja, dėl kamulių, perima daug kamulių, ties perimetrų gerai ginasi, kibės rankos nesirūpina savo statistiką, kartu yra drasus, nevengia atsakomybės lemiamais momentais, puikiai žaidžia kontratakose, taip, kartu gali laikytis drausmės, pick and rollą gerai žaidžia, yra labai greitas, tikrai veržiasi į abi pusės, gali flauterį mesti, eurostepą atlikti, taip, labai greit, iš minusų, kad, nu, prastas metikas gana iš toli, labai nestabiliai atakuoja, žodžiu, jo silpnybė. Aš žinau, kad jums nuobodu, bet čia gal žiūrovam, kurie neskaitė, aš labai su... Wow. Čia pas irgi jamo neteko, aš irgi gal atsigaivinti. Atsiprašau, man Giedrius tik ką tik parodė tik tais makalomose seserį. Tai parodė žiūrovam. Man, tai mes įmėsim nuotrauką tikrai. Mano žandikaulis atvyko, aš kaip senas... Labai pradėjai bumbėti ir mes nusprendėm tave sujaudinti. Man kai aktualu, kaip senam gašlūnų ir ištvirkelį. Mes labai atsiprašom, pereikime prie makalumo minusų. Pamiršau, kad tos minus. Pala, tada į lapelį pažiūrėsiu. Minusas, prasas metikas, perimdamas, ką dažnai rizikuoja, avantiūriškai bando perimti ir lieka ant ledo, žemas ūgis susikeitimuose silpnas. Tau, Gustavai, pritariu, kitam portalui nepritariu, kur rašė, kad stiprus kūnas, iš tikrųjų silpnas, mano nuomonė. Jau pačiupiniai? Per ekraną kompo. Tai kažką užčiupiau vis tiek. Va, kas dar, ai, nepritariu abiem jum didžiųjų portalų, kad po driblingo nemet ar blogai metą, labai daug highlightų peržiūrėjau metą ir kartais visai neblogai metą po driblingo, va, kas dar, nu, kažkokius esminius momentus.
Tu iškėlį klausimą, kaip su Fosteriu. Va, pereisim dabar, žiūrėk, pereisim prie to. Aš dar gali kažką. Jo, aš ir šiaip dvitaškių silpnai, nu toks... Bet po driblingo, nu jisai sakau... Nu ne tai, kad blogai. Nu, jis yra nesiginčia. Nestabilus, tiesiog, jis nėra metikas. Bet jis valdė, jis mokamės po driblingo. Taip, jis meta. Nu, ta prasme, mes ir aš galiu po driblingo, bet ar jis pataiko, čia yra kitas klausimas, žinai. Pataiko, ne visada. Aišku, per daug klaidų, Eurocup'e 3,5 klaidos per 26 minutės, tai... Tai yra, mėgsta sužais kartais efektingai, gražiai stengiasi ir persistengia neįvertinę situaciją. Žodžiu, bet kokiu atveju Žalgirio fanai dreba, nes Žalgirio turbūt šakės. Užuodžia paroko kvapą. Žodžiam jau visus kvapus čia pas jūs studijoje, kaip sakoma, o tik tai irgi tą norėjau pasakyti, kad netgi sugebėjau, pavyzdžiui, prieš Bavariją, kaip aš vadinu, dar prieš Bavarą Müncheno, įmesti 31 tašką liktai, tai toks sakau, kaip kad varadžiui tie tokie pasiekimai nepasiekiami turbūt būtų karjeroje. Ja, tam, Martynai. Tai va, tai ir bet keistai, kad kažkaip tai visi skiria visiek abipusių susitarimų, ne, kažkaip tai kodėl jis ten, ko jam ten pritrūko. Nu, taip, ir paskutinį mėnesį kažkaip ar jau matyt ruošė dirvą, ar kažką jau paskutiniai 5 grai labai Girdėjau, kad tiek žaidėjo netenkino situaciją klube, tiek klubas, nu, jisai netenkino klubo. Žodžiu, abipusių, nu, turbūt vienas kitam netiko ir taip gavosi, kad išsiskyrė. Būna taip kartais. Kažkad būtų girdėtusi kažkas, kad dėl jo kažkokio tai charakterio, tai tikrai nebuvo. Bet šiaip, rezumuojant, tai yra geras papildymas rytui. Aš manau, kad... Geras, ta prasme, tai yra talentingas polime žaidėjas. Tik tas vienas yra vienintelis klausimas. Taip, jisai gali žaisti, kurti komandai, jis gali žaisti vienas prieš vieną, puikiai veržiasi, aiškiai žino minusus, nemeta tritaškio, tai daro pakankamai žemų procentų, 30 ir retai čia metų. Galiu papildyti. Žinoma. Mano nuomonė, čia spėjimas, dėl ko jis nepataiko. Yra tokių žaidėjų, man atrodo, matyti labai maža ranka, plaštaka, pažiūrėk, atrodo jam kamuolys per didelis, tai irgi gali turėti, nu, tikrai gali turėti įtakos metimą. Ne, bet įdomu, ta prasme, kad jisai Europos turnyre 35 ir 30 procentų pataikymas, o Vokietijoje 50 ir 40 kažkur. Tai čia atsitiktinumą tokio pataikymą per karjerą jis tokio gero nėra turėjęs. Tai jo, gal... ir šiaip jisai išsimeta tik po 1,9. Ne, tritaškis nepiknaudžiavo, ne. Taip, būtent bent jau daro tai, ką moka. Tai šiaip tikrai talentingas polime žaidėjas ir tai bus opcija Giedriui Žiubėnui. Nu, nebus rytas toks priklausomas nuo Markuso Fosterio, tai yra dar vienas metamas ginklas polime. Aš galbūt kaip tik man gynėjas, jeigu Džervis lieka man gynėjas, kaip tik labiau reikėjo gynėjo rytę, nes Varadi yra visiškas nusivylimas, Fridriksonas ir Margeris Normantas šį sezoną labai nestabiliai žaidžia ir tu nežinai, ko tikėtis iš jų į vienas rungtynės, tu gali gauti 20 taškų, kitas rungtynės gali gauti minusinės, bet pagrindinis klausimas yra labai aiškus, tai šitas žaidėjas mėgsta dominuoti su kamuoliu. Jam reikia daug kamuolio, jis be kamuolio praktiškai visai nežaidžia, žiūrėjau vienas pilnas rungtynės. Ir, taip, nededa pastangų, kad atsidengtų, taip, be kamuolio, laukia kamuolio, tai jie... Tai man noriu iškeltą klausimą, ir tada galėsim padiskutuoti. Pabaigsiu to įvaidį mintį. Noriu iškeltą klausimą, ar McCallumas ir Fosteris gali egzistuoti kartu komandoje ir būti efektyvus, nes abiem reikia kamuolio. Tai aš va, keliu klausimą. Taip, Fosteris iš tiesų yra toks, kur nemoka įtraukti į komandos draugų, paaiškinsiu, aš jau jį perkandau, vieną tokią savybę turi. Jis iš anksto užsiprogramuoja, gal dar ne savo aikštės pusėje, bet kaip persivaro, ką jis darys su kamuoliu nepriklausomai nuo aplinkybių, kaip susiklosi situacija aikštėje, užsiprogramuoja. Ar veršis ten iki galo, mes per rankas, ar... Labai retai, kad ten pritraukęs du žmonės nusimeta, arba šiaip atidavinėja kamulius pasyviose situacijose, tai nėra įtraukimas. O šitas atrodo, kad gali geriau įtraukti. Ir žinau, kad
Žibėno reikalavimas buvo, kad kai žaisiu Žalgiriu, mestų daug tritaškių ir žadėjo daug pataikyti, kad sukeltų daug problemų. Mhm. Ne, dar svarbiausia, ar geras žmogus, žinai, kad jeigu jisai negavęs, jeigu jis važiuoja čia, kad jis čia gali patraukti, o jis negaus savo metimų, tai gali ir vykti tie tokie vadinai konfliktai kažkokie. Tai. Čia labai geras pastebėjimas, Giedriau, nes okay, jisai moka kurt, viskas tuo tvarkoj, bet visgi daug kamulio jam tikrai reikia ir daug jis bumsi to kamulio atakų metu. Fosteris lygiai tą patį nori daryti, tai ar du alfa patinai gali įsitekti vienoje komandoj? Tai nuo trenerių tada vienas kitą dažniau turi keisti, o ne kartu būtų aikštėje. Bet čia irgi, žinai, kaip sumodeliuosi minutės, kada tai būtų gautų daug žaisti. Žaidėjas, jeigu jisai tik žaidėjas jisai, kodėl jis Fosterį žaidėjų stato, tai jeigu tai gal leisi startą vis tiek Fridrikssoną dar su Fosteriu bent pradžioj, o paskui kažkur vieną kartą keis Fridrikssoną, kitą kartą Fosterį kažkiek trumpesnėm atkarpom galbūt. Ir ne, šitas vis tiek, jeigu jis gali patraukti polimę, tai jisai reikalingas, nes be Fosterio jų polimas vis laikas sustodavo akivaizdžiai, tai bent taškų rinkimas, nu, tarkim taip, net tai, kad polimas. Ir... Arba dar variantas, ryto vadovai bandytų įtikinti LKL vadovus, FIBO čempionų lygos vadovo, kad būtų žaidžiama dviem kamuliais. Arba šešies. Šešiesi. Arba šie, kaip mėjami su Lecku, tai šešiesi. Ne, nu, jeigu surimtėjant, tai čia didžiulis klausimas. Ne, daug klaustukų, iš tikrųjų, daug klaustukų, nėra, kad čia jau Rytas akivaizdžiai rizikuoja. Rytas akivaizdžiai rizikuoja, imdami žaidėją, kuris gali arba labai patemti gerai komandą, arba gali visiškai... Man tai kažkaip toks tik tai, kad biški galbė metimo, bet man jis kažkoks toks speedio variantas man čia toks, kuris gali visiškai skandinti ir gali visiškai, vienas rūtinės gali skandinti, kitas gali patraukti, man taip kažkaip vis tiek toks... Speedy daugiau komandinis, tas daugiau jų prasiveržimus orientuotas. Taip, dėl metimo, bet kamuolį, jom vis tiek būtų su kamuoliu vis tiek jie turi būti, tai sakau, gali skandinti. Jeigu jis, vėl nežino, čia tas lygis, kaip sakoma, LKL, vis tiek lieka praktiškai tik LKL, ar jis gali padėti dabar dar rytų išeiti čempionų lygoje, aš kažkaip abejoju. Nu, kitos rungtynės kovo 8 dieną, jis atskrenda, nežinau, turbūt čia savaitę, tai... O dabar su ko žaidžia? Su Bonus Telekom Baskets. Tai... Ai, ten tai turbūt neturėtų teoriškai laimėti, nu, teoriškai. Bet jį gali mes, kaip žinant, į Vokietijos komandą. Taip, bet... Ir dažnai būna naujokį, nu, kaip dažnai, gal neretai, kad kaip tik atvyksta, kai laisvai jaučiasi, nes nežino derinių, turi laisvę ir labai gerai sužaidžia pirmas, ten antras rungtynės, o paskui tik sėda. Ir prisipėdo, kad žinoma žinoma. Nu, bet čia spėliojimai, žinai, būrimas iš kavos tirščių. Toliau tai ten mes taip, bet pavyzdžiui, su tais turkais, kur žais Bechmarakči, kaip jie ten. Bechmarakči. Nu, kažkurie. Tai, žodžiu, tas jų centriukas liktai sulūžęs buvo, bet liktai turėtų atsigauti. Ir Morganas jau atsigavo toks girdėtas PF-as, liktai jau mačiau, kad jau žaidė prieš tuos. Tai jeigu tie visi bus, tai ten išvyko vėl problematiška. Tai taip. Čia labai jis neaišku, gali likti LKL su LKL, nu, manau, jis vis tiek ir prieš visus, net Juventusą ir Lietkabelį ir Vilkus, vis tiek jisai turėtų kažkiek tikrai padėti. Ir jo nava tą pačią. Ta pati Žalgirį. Nu, tai su Žalgiriu tai reikia daryti dar jiems, o paskui pažiūrės. Daeis, pagal tvarkaraštį daeis. Ne, tai dar jo, bet tai žaisim dabar dvi rungtynės dar kaune bus su reguliaraus netgi. Gali būti visai svarbios, netgi dabar prieš šių visų. Taip. Nu, žodžiu. Žodžio esmė paprasta. Rytui reikėjo kažkokio tai judesio, po KMT finalo ketverto komanda buvo visiškai išsikvėpus ir jie tą judesį padarė. Taip, čia netgi aš šį kartą nusiterpsiu, nes jau fanai lipo sienom, jau buvo anekdotai, kuriami, kad da, čia sakoma, čia dėl to įpaimė kovo mėnesio, nes nu, mėnesio algą sutaupėm, suprantat. Už vasarį jau nereik mokėti, jau už kovą atsisakė jums ant birželio, ką nors iš NBA gal. Kur anekdotus pats? Apie... Ne, nemoko aš ten ką nors vaikystėj. Nu, žodžiu, tai esmė tokia, kad rytas... Atsižvelgiai fanų reikalavimus ir tas papildymas yra sveikintinas, jo reikėjo, aišku, daug klausimų, nu, tu negali pasimti, žinai, saugaus pasirinkimo sezono vidury, kai turi ribotą biudžetą, tu vis tiek turi kažkur rizikuoti ir rytas rizikuoja pasimdami žaidėją, kuris turi labai aiškius pliusus, bet ir labai labai aiškius minusus ir su rizika sutalpint Fosterį ir Makalmą į vieną penketą. Jeigu tai suveiks, tai gali būti labai geras tandemas ir gali rytas, nu, kaip sakoma,
patekti ir į tą LKL finalą, bet yra išlieka ir variantas, kad gali ir nesulipnu. Čia, aišku, būrimas iš kovos tiršių. Mes dar sakom, kad McCallumas gali netižaist, bet gal Fosteris dar labiau susiparins negaudamas metimų. Va, dar gali irgi variantas. Nu, čia, sakau, labai daug klausimų, labai mažai atsakymų, bet kad geras papildymas. Kad judesys į priekį, jo, ant popieriaus, tai tikrai. O kaip bus, tai nieks nežino čia. Talentingas žaidėjas tikrai ir gali keisti situaciją. Žinai, nėra toks, kur tu pasiemi. Ir, ai, nu, toks nereikšmingas. Šitas žaidėjas, jisai... Ant popieriaus atrodo, kad į plius. Pamaišo, tikrai gali pamaišyti kortas. O kaip bus, taip pat niekada nieks nepasakys, pagyvensim, pamatysim. Taip, turi kažką dar pridėti. Vaitai, čia ponė. Turiu, bet... Pridėk. Į kelnes. Į kelnes, taip. Galiu pridėti. Pritariu visiškai pagal ryto biudžetą. Žvelgiant jo situaciją, statistiką, jo stiprias pusės, tai... Manau, kad geras pirkinys, bet gal paaiškės po mėnesio, kad blogas. Pamatysim. Ačiū. Nu ir ką? O tai ką? O daugiau pirkinių negirdėt? Juventus sako kažką, dar galvoja, ne, negirdėjot nieko? Ne. Mes krepšinių nelabai domimės. Mes nelabai domimės, gal gali mus apšviesti. Ne, žinau, irgi kažkur. Tony Vrot ten kažką, tai kairio sena. Sulūžusi atseit kažkur suka ratus, bet tokį irgi labai... Ką? Tony Roten, tai čia tas... Jis žaidė NBA, man atrodo, ne? Jis visur žaidė, bet dabar sako, sulūžęs ten kažkaip kažką ir sako... Gynėjas. Jo, bet kažką, gal atseit kažką galvoja, bet ar gali spėti. O iki kada LKL dar papildymai galioja? Blemba, nežinau, kiek ten... Gėda, sakė, man tai sklerozė, štai tu jaunas turi atsiminę. Ne, iki 15 kovo, iki kada galima pildytis oficialiai. Nu gerai. Žodžiu. Paskambink liumienį. Nu tai va, žodžiu, pereinam prie antros dalies. Istorinių. Istorija. LKL istorija. Nu tai, Giedriau, įvesk mus į kontekstą, aš tau galbūt užduosiu tokį klausimą. Įvadinį, kada, kaip ir kur ir kokiom aplinkybėm buvo įkurta Lietuvos krepšinio lyga. Ir... Tu man dar papasakok apie tuos dalykus kaip LKL draftai. Tai man va, tai labai įdomu. Jūs draftus jau pagal mane kažkada stipriai. Ne nagrinėjom. Kažkur sapnavau, aš kad nagrinėjau. Sapnavai. Aš neseniai vasarą su Donatu Sabaliausku bendravau draftų laimėtojų. Atsitiktinai sustikom karkliai. Nu. Taigi, tai, Giedris. Ką čia papasakot? Nu tai, jeigu taip tiksliai, tai... LKL buvo įkurta oficialiai 93 balandžio 22 dieną. Šarūno viešbutis susirinkęs kolektyvas. Kaip matau, va čia turbūt pasirašė visus dokumentus. Mhm. Susirinko 8 komandos. Į atletas, Olimpas, Neptūnas, Statyba, Lietkabelis, Žalgiris, Šilutė, Drobė. Dar kažkas taip. Nu kažką dar pamiršau. Nebuvo nieko, paskui prisijungė Lavera ir nieka. Ir buvo 10 komandų, 5 iš Žalgirio. Iš Žalgirio, sakau, iš Kauno. Ir ką, ir nieko, va, kaip susikūrė logotipą pirmą kartą, viską oficialiai. O čia yra senas ženklelis? Čia senas, bet čia gal ne pirmų jau, kokio ne pirmą sezoną, bet kokio trečio, galbūt jau buvo bet pirkimai. Bet dar labai gerai išlaikytas, atrodo. Nu, kažkaip laminuotas čia. Ir šitą sukūrė dailininkas Reimeris, kuris kūrė ir sąjūdžio lygtai logotipą LT Lietuvos olimpinės, to viso LTOKO emblemas, tai, tai kažkas tai tokio. Tai, vat, sakau, balandžio 22 dieną buvo susirinkę ir pasirašė tą, nes prieš tai vykdavo LKF organizuojami čempionatai, kur jau paskutinės 2 metus dar turbūt ponas čia pažaidėt. Kur buvo visiškai kažkokia ratų sistema, mažai rungtynių, ten kažkaip. Taip, tai buvo tikrai chaosas, tok būdavo, tu vos ne kaip Sovietų Sąjungos čempionate, kartais važiuodam vis savaitgalį, tarkim, žaidėm su Šilutė ir Neptūnu, buvo tikrai prasta organizacija, vien tai parodo, kad statistikos protokolai sunaikinti ir negaliu niekam įrodyti, kad 26 taškų Žalgiriui pelniau, žinai. Aš turiu kažkur vieną, bet nuplyžę, kiek taškų įmetė, protokolė esi, o kiek taškų įmetė, nuplyžę. Aš gavau keletą protokolų, bet nekai turim tyrimą. Nuotrauką kažkur turėjau irgi galėsiu įmest.
O čia apie kas tave gynė tose rungtynėse? Žinatilisi Taurą Stumbrį, Darius Lūkvinas ir Aurimas Palšys. Ai, tai čia jau atsitim. Tai va, bet žodžiu, viskas buvo, nors Marčionis pats ir nesisiūlė, bet jį išrinko, sakė, kaip ir už akių, sako, nes už jo idėjas išrinko iškart prezidentų. Mhm. Ir žodžiu, viską pradėjo lygiuotis alėje NBA. Daryti mažą NBA. Nors LKF šiuo pradžiu dar netgi kišo pagalius, bimba ten ir dar kažkas vadovavo. Sako, kad jie čia žlugdo krepšinį, žodžiu, kaip visada buvo to dar sovietinio tokio palikimo, kaip čia jūs galite naujai įsikišti kažkokios, daryti savo, suprant. Ai, federacija. Federacija dar ką iš jo pagalius, jo. Ir tokie dalykai. Nu, įdomu, pavyzdžiui, kad Laveras klubas, prasisikūręs 91-ais, perimęs taksi parko komandą. Taksi parko? Taksi parko, Lavera ėmė... Taksistas komanda liktai vadinasi vienu metu. Pradžioj, tai va, ir Lavera, bet kažkur aš radau, kad Laveros pavadinimas susidaro, dabar jis turbūt būtų nepopuliarių trijų vardų, iš Larisa, Vera ir Aja. Oho. Čia ir Petinsko draugės. Kažkokios matyt, galbūt žmonos ar draugės tų viršininkų. Ir va, o dabar užmetėjai, kad taksistas, o žinot, kaip Šilutė buvo pirmasis pavadinimas. Baldo kombinatas? Aš norėjau duoti jums klausimą. Ne baldai. Ne? Galiu žuomeną? Nu, toks, žodžiu, su ūkio darbais. Šilutės traktoriai. Panašiai. Šilutės... Šilutės... Melioratorius. Melioratorius, o. Ne melioratorius. Atsiminė. Bet dabar buvo tokios komandos, kaip Prienų taupomasis bankas. Tai čia dar ne, tai buvo, tai Šiaulių kelininkas buvo, Šilutės melioratorius. Ir visas, bet ir įdomu dar, kad Šilutė iš pradžių žaidė ten tokioj kitoj salytėj, o paskui jau visus rungtynės žaisdavo saliai, kur, žodžiu, daug kartų aš esu buvęs ir adresas yra Gluosnių 13. Mhm. Tai man košmarai guobų Gluosnių gatvėje kažkaip tai įsikirmo visą laiką. Tai ta pati, kur balkonai dėžutė. Ten teko žaisti prieš Timinską Jonušą tą chemrą. Ten baisys tokia salytė. Nu, bet irgi ta pati Laverava, sako, patys įsidažė savo VRM salę prieš čempionatą. Patys tai žaidėjai. Patys žaidėjai ir visi matyti. Žodžiu, žaidėjai dažė su personalu salę. Tai patys baigė dažyti VRM salę, aš tokį susiradau faktą. Blemba, čia įsivaizduok dabar, ateina Brazdeikis dažo Žalgirio arenos. Tai va, tai tokių visokių dalykų. Kaip bausmė už prastą, jeigu žaidimą. Viskas... Apie Šilutę galiu papildyti. Ar tu nori, bet aš užmiršiu paskui. Šilutė, žinai dar ko išgarsėjo, kai LKL įsikūrė, gal Giedrius tą girdėjo, kad labai nekvalifikuoti, ar tiesiog sukčiavo sekretariato darbuotojai ir visada rašydavo, kad Šilutė 40-45 asistus atlikdavo. Kaip tik pavogiai, mano čia jau viena iš įdomesnių faktų, netgi tiksliai galima iškart pasakyti. Kad yra, turbūt, palauk sekundę čia tarp savo to žužrašų visiškai vaikių pasimesti, suprantate. Žodžiu, jo, žaidė Šilutė su Žalgiriu. Ir 50 asistų. Jo, bet aš vien sakysiu, vien dėl ko nesuaina, gali net susiras protokolą iš karto. Va, Žezau Marija, kur čia kas pas mane? Nu, nerandu. Tu ieškok, aš apie Šilutę. Jo, jo. Yeah, aš apie Šilutę dar atsimenu. Pirmieji sezonai buvo ten Edvardsai, Richardai, Tomasai ir labai greitai Šilutėje atsirado tamsiaodžių vaikučių, ir kurie labai greit išmoko lietuvių ir kalbėdavo lietuviškai be akcentą, atsimenu Šilutės gatvę sutikti. Ta prasme, juodaodžių vaikučių po legionierių atvykimo. Bet paskui išplaukė jūrą ir dingo vaikučiai kaip... Nežinau, tai ilgai ir nedingo tai. Ir lietuviškai ateidavo sveiki, tipo, labą dieną. Taip, ir kalbėdavo idealiai, paskui lietuviškai. Nu, natūralu, kad tie legionieriai paslysdavo, nes nu žiema plikledis paslysdavo. McDonald'ų nėra. Jo, atšnulsa gips ir vaikas. Tai va, tai radau aš tą žodžiu. Tai 94 kovo 26 žaidė Šilutė su Žalgiriu. Ir rezultatas 77-122 Žalgirio naudai. Mm. Pilnyti 77 taškai, o 39 asistai. Oficialiai yra protokolas, galis atsiras viską. Ir iš viso, jeigu tai paimat, netgi 30 metimų.
tik atliko Šilutė, bet protokolė 39 asistai ir po šiai dienai stovi. Bet tai, tai realiai padauginus ten iš dviejų bent mažiausiai. Ne, tai ne iš viso yra 30 metimų komanda atlikus. Tais laikais už, už baudos metimų asistų niekas nedalydavo. Ir, matai, ir tai yra, nėra praktiškai manoma. Ir aš, gal, aš bandžiau dar visą ieškoti. Gal čia su Žalgirio asistai sumaišyta, gal su reboundais, gal su kažkuo, bet, bet niekaip neradau, kaip taip galėjo. Ne, gal, žinai, sekretoriato ir... darbuotojai padarydavo gerai, gerai gramą ir neskirdavo, kur jau per apšilimą jau rašydavo asistus. Jau galvojo, kad rungtynės jau prasidėjo. Jo, matyt, arba per pertrauką gal. Per pertrauką irgi. Nu gerai, žiūrėkit. Tai žodžiu, ta mintį jo, dabar baigsim dar, kad, kad tai sakė, tas pats būdavo ir Plungiai, ir Plungiai, ir Šilutė atsieit piknaudžiaudavo tais laikai pirmos du sezonus, tai tikrai ta statistika, dėl to ten, pavyzdžiui, Edvardso tokie vidurkiai į, sako, kad ne visai arti realybės, nors aš ten kažkurio laido irgi savo vykį dar dariau, tai kai buvo to 11 perimto kamuolių, tai vaizdo įrašė, nu, praktiškai su nedidelė paklaida galima surinktos 11, tai nebuvo taip visiškai, aiškiai, tas rekordas iš lempos surašyti. Taip, dabar papasako Giedriau man apie LKL draftus, nes daug kas yra pamiršę, daug kas nežino, kad LKL savo prieš pirmą sezoną organizavo naujokų biržą, kaip NBA, bandė padaryti tokį dalyką ir tai liko vienintelė naujokų biržą LKL istorijoje, tai kodėl kodėl iš vis tai buvo sumanyta padaryt ir kodėl jo, jos nebeliko. Pirmoje Lietuvos krepšinio lygos biržoje 20 žaidėjų, prašau, Reginos Mundrytės straipsnį galim paskaityti. Ne, tai norėjo, nu, čia irgi tai žengė LNBA apie domą, kad atseit tos paskutinės komandos, nes iš tikrųjų visokie paskutinis buvo Lietkabelis ir, ir Neptūnas tada tą sezoną, tai kad atseit jo, jos kaip pakeltų savo lygį pasimdamas pirmus, pirmą piką buvo traukę burtus, ištraukė pirmas, kad bus Lietkabelis. Ir, ir kad jų būtų, būtų jų atseit stipriai žaidėjais pasistiprintus, tas komandas bandytų sulyginti NBA stilių. Bet ten, nu, tai tų žaidėjų net tiek nepririnkdavo tokių, kurie, kurie gali, gali tikrai ateiti tą komandą ir, ir priedo ten reikėdavo per 15 dienų pasiūlyti kontraktą. O tai sugerint. Nebuvo, atsiprašau, nebuvo taip, kad visi, visi apskritai žaidėjai buvo sumesti į katilą. Kokie visi? Biržos katilą, ta prasme. Ne, ne, tai galėjo, buvo galėti pasimti tik tą žaidėjus, kurie tuo metu neturėjo jokio, jokio kontrakto prieš tais tam sezonė su LKL ar su kažkuria kita komanda. Tai, bet tai ten sakau, niekas tos idėjos daug kur nesuprato, pavyzdžiui, daug kas atsisakė tų savo šaukimų, nes nesuprato, kokia čia prasmė iš vis. Ir, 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 žodžiu, jeigu iš esmės tai galėjo paimti vieną komandą, tai galima, jeigu taip įvykti, vieną komandą galėjo 30 žaidėjų pasišaukti, jeigu iš visų būtų ar perpirkus, ar, ar tą. Tai, nu, ir ten, aišku, kai kurie pasiteisino šaukimai, tas pats ten, tos pats Žalgirį už tą patį Jurkūną, Marčiulionį ten, kažką tai paėmė, kur paskui, bet sakau, bet vienam tik sezonui... Ką paėmė Žalgiris? Ne, tai Žalgiris paėmė Jurkūną. Irgi, tai bet Jurkūnas paskui atėjo į Žalgirį. Jo, jis, bet tada buvo dar labai jaunas Jurkūnas. Jo, nu, tai, bet tai paėmė ir tą, nu, tai ir pasiėmė veteranus, tos susirašė Kurtinaitį su Saboniu, Olimpas atseit susiderino, pasiėmė Marčiulionį. Šarūną. Taip. Ir Olimpas, beje, kiek vėliau labai aktyviai viliojo Joną Kazlauską, jau dėrybos artėjo prie pabaigos, bet tada Kazlauskas Žalgirio pasiūlymo sulaukė, ne, buvo Chomičių žaidžiantysis Olimpo treneris. O, tai taip ir parašyta, 94, birželio 16, pasimatymo restorane vyko pirmoji LKL birža, norėdami susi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 s
vaikus. Neptūnas taip pat nesnaudė, pašaukė patyrusius Aloyzą Vasiliūną ar Artūrą Jakubauską, ir jie žaidė sekantį sezoną irgi Neptūnė. Ir Kubauskas taip, ir Žalgirį žaidė. Vasiliūną statyboje anksčiau žaidės. Čia tokius veteranus. Nu, nu ir šiaip, ką prisimenat iš tų pirmų sezonų, tas, galbūt atsimenat tas sąlygas, tas kovas, kas labiausiai tuo metu įstrigo ir kuo tas LKL'as toks buvo egzotiškas, palyginant su dabartiniais laikais? Nu, netrūko arenų, labai ankštos salės buvo pavojus gauti traumą švi žiūrovai ten. Plungiai išlūtį sėdėdavo prie pat. Kišdavo kojas. Taip, kišdavo kojas žaidėjom, ten tiesiog buvo
tikrai tos transliacijos iššūkis buvo Vytarui Radzevičiui, pirmam režisieriui, žodžiu, Kunigėlis gali jo daug papasakoti, su Gedminu atsimenu komentavo, paskui Masalskis Vytoldas pasijungė. Nu, aš tada ir straipsnius rašydavau ir šiaip žiūrėdavau. O tai čia apie aš tai tavo radau tik nuo 96-97, kad tu rytę jau rašai, o nu, ar nuo kada, nuo anksčiau pradėjai, nuo kurio sezono pradėjai rašyti? Į rytą pradėjau rašyti anksčiau. Bet tai pats važiuodavai rungtynės, ar tik protokolo, ar televizijos transliacijų, ar kaip ne, darydavai? Ne, tiesa, aš rašiau anksčiau kitur dirbau. Tokiam tai sporto, buvo du sporto laikraščiai iš olimpiniam sporte. Olimpinis laikraštis sportas. Toks amžinatelis Ilinas Jūčios leisdavo. Tai aš ten keletą metų, aš paskui. Bet tai kaip rašydai per rungtynės, turėdavai pats nuėti būtinai, ar iš protokolo? Kai ar... Vilniui nuėdavau, taip per televizorių žiedavau, įvairiai, bet pagrindinė ten buvo mundrytė, aš dar buvau jaunas toks atsargiai. Bet tai kelių atsargiai... metų dar buvai jau, tai kodėl taip, kelių metų buvai jau tada, kaip per 20 pirmą. Kelių. Tai kodėl karjerą prieš 31 metus pradėjau sportą. Nu čia apie kodėl baigė krepšinio karjerą? Kodėl ne į LKL žaisti? Dėl to, kad prarėjau kamuolį, nuėjau šunkeliais. Ne, rimtai. Valios kažkiek pritrūko, ne, kažkiek kelio trauma. Sportavau neįtikėtinai. Du kart per dieną krosus su lakstydavo. Bimba buvo ir treneris, žaidė Dainius Gulbinas komandoj. Ir Landas tai, Kaisgiri. O algas gaudavot? Kaip? Algas gaudavot? Ne, bet aš buvau vien trumpai perėjęs į tokią komandą, vėliau elektrografiją, Lonika, su Paviloniu kartu trumpai, jo, jo, tai jo. Truputį o ten negaudau, nu, bet būdo nu, tokia garbė ten žaisti visą kitą. Tu žaidėjai už Lietkabelį? Ne, Vilniaus universiteto. Lietkabelį trumpai treniravausi, dar amžinatilsi Paškauskas buvo, bet aš buvau suplanavę, 12 klasį suplanavę stoti Vilniaus universitetą, lietuvių kalbą ir literatūrą. Uh-huh. Būčiau gal likęs ir Lietkabelį, gal LKL tikrai būčiau pažaidęs. Bet tada ir mokslam buvo atsidė, ir be to mano amžiaus buvo labai, nu, didžiulė konkurencija, aš nebuvau kažkoks ten išskirtinis ir galvojau gal geriau. Daugiau mokslam daugiau dėmesio ir merginom, o krepšinis. Ai, ir prisidėjo prie to, kad mes iškrytom. Laikėmės, būdavom tai 13 kokie iš 16 komandų. Čia kur? Iš tos aukščiausios kažkaip lygos. Ir tada ir LKL'as. Ir pardavėjai grajų. Nu, bet aš netyčia. Kokių grajų? Apie pardavimą grajų, kokią istoriją, bet čia Giedrius... Aš gal biškį dar kokių jo, apie sales ir apie tos bairius, paskui tu grįžk jo. Kas čia buvo pardavė grajų? Čia aš pajokavau, bet prigavau čia apant, matai su bairius. Nu. Žodžiu, nieko, nu tai kaip, nu tai Kausto, pavyzdžiui, Kausto salėje tilkšnojo balos, taip teko persikerti Baršausko gatvę Žalgiriui, bet ten kažkoks nulinko lankas, žodžiu, taip vykdavo. Rungtynės, pavyzdžiui, turėjo protokolė vykti kažkada, vyko 4 valandom anksčiau, tai susirinko 50 žiūrovų. Į statybą važiavo į rungtynę, sugedo autobusas kažkur prieš Žešmarių. Ir nu, šiaip ne tik degalinės kažkur dar nurado, bet ten irgi telefono nebuvo, žodžiu, niekas nepaskambino, neatvažiavo. Einikis išėjo, įdėjo iš viršaus ir 2-0 nutraukė rungtynės ir gavo, žodžiu, tai buvo bauda už 15 minučių, jeigu vėluoja į 100 žalių, o jeigu neatvykti, 1000 žalių ir statyba eik, neatvyko į rungtynės, gavo, žodžiu, tą... ką čia, kokių čia dar nuotykių, nu tai visokių. Pa, dabar žiūrėk, apie parduotas rungtynės. Apie parduotas, bet po to grįšiu atgal, irgi atsimenu, apie parduotas, visimenu, dar užsirašiau, 11 metais Palangos Naglis buvo ir buvo didžiulis lažybų skandalas, kai jie žaidė su Žalgiriu ir masiniai statymai Tony Bete, dar tada buvo tokia lažybų bendrovė, kad pralaimės daugiau nei 30 taškų skirtumų. Kofas 1.85 laimės daugiau, paskui pakeitė į 3-4 taškus, bet statymai nesiliovė, pralaimėjo 6-103 Palanga, ten beveik visi žaidėjai buvo tariami, vyko tyrimas ir Tony Betas nusprendė neišmokėti laimėjimų, nors leido. Tu leido statyti, tai va tuo ir baigėsi, man atrodo. Buvo vienas krepšininkas, kuris jų kamerų buvo prigautas, kad prieš rungtynės lankėsi. Taip. Nežinau, gal vardais pavardėm neminėsim, bet buvo, žodžiu, užfiksuota, kad jis lankėsi lažybų toj kontoroje ir statė. Tai aš puikiai prisimenu tą atvejį, atsimenu, prie Žalgirį žaidė ir pirmą kėlinį jie ten vos nelaimėjo.
Ir paskui... Pakryko, paskui. Jo, ir tada per tuos tris kėlinius, nu, bet žinai, toks kontrastas buvo, kaip jie žaidė. Pirmą kėlinį ten belia kaip gerai, ir paskui... Bet taip, žinai, niekas, jeigu kai neturi jokios informacijos, niekas ten per daug neįtarė, bet kaip taip. Paskui. Tai, tai ką dar galima, tai sakau, Rusų čempionatas prasidėjo spalio 1, 18 valandą, vyko dvi varžybos, čia pirmas LKL-as, Lietkabelis prieš Drobę ir Statybą prieš Šilutę. Į rungtynę tą transliaciją, ai, tai starto mokestis komandai buvo 2000 dolerių, mhm. O ne kai su Lavera, kai vėliau 2500 teko sumokėti. Transliacijas prasidėjo jo, per, tik pasijungė tik per BTV, bet, bet BTV rodė ne, gal tik trečdalį Lietuvos teritorijos traukė. Ne, pusė taip. Lietuvos televizijos, kas dabar nesuvokiama, pusė... Wow. Kokia, tik tai, nu, man atrodo, Vilnius, Kaunas, va šitą pusę, Panevėžys, Šiauliai, kažkur tai, man atrodo, taip, tik tai tiek matydavo Baltijos televiziją, tai dar pakartojimai kažką liktai per LTV būdavo paskui va, naktim vienu rungtiniu. Kad Baltijos televizija, nu, dažniausiai asociuojasi su Baltijos jūra. Ne, buvo tada tik atsiradus, jie tada griebė visą sportą, griebė LKL, griebė NBA ir Kampiono lygą futbolą. Jo, tada viską transliavo. Įdomu, kad rungtynės buvo, pirmas šis buvo oficialios, o pats pirmas atidarymas vyko Vilniaus sporto rūmose, oficialus buvo visų komandų gražus atidarymas, žaidė Kaunas prieš Lietuvą žaidė rungtynės ir Lietuva laimėjo toks trumpos ten patrumpintos rungtynės ir na, aprangos buvo išsakytos iš Amerikos, tai atletas kažkur pamiršo, neusidėjo į tą atidarymą. Ir viskas, ir nu, sakau, rygiuojasi NBA, pradėjo leistas va, LKL knygutės, LKL sezono žurnalai, ir atsirado šūkis, toks LKL krepšinis Lietuvoj vėl. Taip. Čia labai, tai jau visi jau toksai, žodžiu, nu, po biškį, tai būdavo visa, viskas, viską, palyginus, kaip sako, su to praeitų sezonu, tai viskas kilo visai kitą lygį, atsirado ir žiūrovai, ir taip toliau. Na, papildysiu, Giedriu, apie pinigus kalbėjo, komandai reikėjo 2000 dolerių starto mokestį sumokėti, ir prisiminiau, kad buvo reikalavimas kiekvienai... O, žiūrėk, aš atsiprašysiu, kiek dabar išversim tos 2000 dolerių maždaug? Nu, tai jis sakėsi, pinigas 2000 dolerių šiaip, bet... Nu, dabar kokie, nu, nežinau... Nu, 10 eurų, kokią sakyčiau. Oi. Taip, ir dar buvo reikalavimas minimalų užmokestį žaidėjų mokė 1000 litų. Mhm. 250, ne, 2, nu jo, 4 Lavera, doleriai, 250 dolerių. Lavera daugiau ir nieka... Ir gal, nu, panašiai mokėjo. Jo, na, kai kas daugiau gal. Jo, bet teisėjai pradėjo gaut užmokesčius už mašą gaudavo 10 dolerių. Paskui gal 15, pusfinalį 20 ir finalę 50. Wow. Bet ten irgi prastumė kažkokią patys tikarę maklę, užsiklyjavo kažkokią Marijampolės firmos Žydrius pavadinimas. Buzas. Ne, jo, Žydrius, žodžiu, pavadinimą ant nugaros, ten kažkas babkės įsidalino, ne LKL nežinant, ir reklamavo tą, bet, aišku, labai jokingai ant teisėjų atrodydavo. Patys teisėjai susirado rėmėjus. Nu, ten, čia Buzo garsio firma, ne? Nenorim apkalbėti, žodžiu. Ne, tai kalbam, jau daug metų. Ne, tai pavardėm, žodžiu, kas ten vadovavo tam, žodžiu. Visam. Tai Žydrūnas Buzas, jau pasakė. Jo, tai tas, tai ne, bet kas vadovo teisėjų tam visam. Rėmėjai, tos būdavo. O kas vadovavo teisėjim? Ja, tai amžinatis Virginijus Dovidavičius ten sakė, kad kažkaip, jisai pats buvo, svarbiausia buvo tam pagrindėme LKL komitete, nes buvo Maršilionis Lyžaitis ir paskui sudarė Brazauskas, Dovidavičius, Jankauskas. Tai paskui Dovidavičius iš to komiteto išėmė, pastatė Rušinską. Tai va, apie tai prisiminiau, nu, super skandalinga istorija. Tada iš tikrųjų nebuvo leidžiamos vaizdo peržiūros. Žinau apie ką. Bet jo, bet įvyko kelios nelegalios. Ten 94 metais na kartą ten atletas su Žalgiriu atrodo žaidė, nesvarbu. Bet didžiausias skandalas 95 buvo, kai antrą pusfinalio rungtynę žaidė Lavera su atletu ir Jurgilas atleto žaidėjas įmetė, nu, su sirena. Ir ten ginčai... Čia kai Žalgiris atletu žaidė? Ne, va. Lavera su atletu, klausyk. Klausau. Jurgilas įmetė paskutinę sekundę, ginčinės, Juosas Turpirštis su Pilipausku teisėjavo, jie tarėsi, pasitarė su Ručinsku, komisaru ir nusprendė neįskaityt. Tada atleto žaidėjai puolė prie teisėjų, sako, pažiūrėkit įrašą iš televizijos. O nuostatose, klausyk, nebuvo, negalėjo jokių peržiūrų daryti. Jie pažiūrėjo ir įskaitė.
nors iš tikrųjų ten buvo kampe laikrodis, kuris nebuvo sujungtas su transliacija, žodžiu, ten neaišku. Dėsim gal nuotrauką, kažkur video irgi turėjau trumpą. Jo, jie davė, klausyk, Lavera davė protestą ir vykdomajam komitetui ir nepatenkino, tikrai buvo didžiulė neteisybė. Paskaitėjai laikraščius šiek prieš laidą irgi kaip ir aš. Ne, aš tą istoriją atsiminiau, jo, ir paguglinau ir kažkur, nu, va, dar tas detalės. Jo, bet tai, va, tą patį Dovidavičių minint, tai kodėl tai sevos turpirštis, nes prieš šitą, irgi Lavera protestavo, nes prieš šitą mačą atletas pareiškė, kad nenori matyti, kad Dovidavičius teisėjautų. Sako, nežaisim prie Dovidavičiaus ir prieš pat rungtynės pastatė storpirštį, kuris ir priėmė šitą sprendimą atleto naudai. O kodėl? O buvo daugiau šiaip nepatenkintų Dovidavičiaus? Buvo, nu ten, paskui jo liktai ir finalė, irgi ir finalė jis nenorėjo, kad jį teisėjautų. O kas tuo metu kokios kalbos sklandė? Ne, tai ten daug kalbų visą laiką Kaune sklandydavo, bet... Kad gauna babkes už kažko. Ar... Apie mirusius herai nu, arba nieko. Ne, tai negražiai Lietuvos rytas rašydavo, įsivaizduok, kiekvieną dieną dėdavo pastraipą, kad savo tikslai nepaisojo Dovidavičius prasidavęs teisėjas, kad žiūrovai jam kaišėjo vos ne... kupiūras tenai. Tai čia Žalgiris jau su rytų laikai, čia jau taip, šitoj, šitoj mažesnėj ryto salėje, jo. Ne, irgi buvo, jis kaišydavo kupiūras. Nu, tai jau atsieit, kad jis papirktas, tai jisai bėgo žiūrovai iš pirmos eilės ir jo mojuodavo pinigais. Ir vienodą pastraipą, žodin, Lietuvos rytas ten dėjo, nežinau, kelis mėnesius iš eilės. Keršytų šitaip. Tai žodžiu, Lietuvos rytą komanda galvojo, kad taip, jisai Gedvydas už Algirį. Vainauskas galvojo, kad jisai už Algirį. O iš tikrųjų, Virgis man... Sakydavom, žinadlisi, ir būdo prie Lučius, sėdom, pizza jazz, baisi sakė, man zin, aš klaipėdėtis, man iš tikrųjų, čia, kad jiems zinis nebuvo tikrai tendencingai. Tai va, tai čia antra melkalė, o antra pabėgom, tai apie tą dar... Pabėgom, jo, grįžtum. Gerai, ne, tai apie tą dar irgi... Aš žinai, kad atsimenu, aš dar vieną temą nukrypsiu, nelaikydavo lankai, nifiga. Atsimenu, nu neatsimenu, žiūrėjau įrašą, jūs atsimenat, aš galbūt tai čia iš dėjimų tų konkursų. Dėjimų konkursas, 95 metai, Alytus. Pa Kernagis vedė. Jo, Kernagis vedė, žodžiu, išlužinėjo. Bet tai ten jie prieš tai jau buvo su sakalais susitarę, nes tiesiog prieš tvaniniai lankai, kaip jie sakydavo. Ir... Nespirokliuojantis. Dar pirmi sezonai atrodo, kai kurios arenose buvo tiesiniai, nespirokliuojantis. Kur... Prisukti tiesiog. Taip, jo. Kur tu negalėdavai, jeigu sunku užsikabintų, gal laisvai nulaukštų lanką. Nu, ne tiesiniai. Jo, tai buvo 95 metų žvaigždžių diena, kur... Antras, turbūt. Ne, trečias turbūt. Kiek ten penkis kartus lankas? Jo, tai jie sako, nu, tai sakau, tai jie prieš tai jau buvo susitarę su sakalais, kad sako, nu, atvešik iš Vilniaus mums normalias kašės, žinai. Nu, važiavo pasint, bet sakalai kažką paskutinio momentu nebeduosim. Ir paliko tas prieš tai. Pasiskolint? Jo, pasiskolint, žvaigždžių dienai sako, duokit mums kašės. Jo, čia geras. Ir tie, atvažiuojam pasiskolint krepšius. Jo, nu, taip pat LKL bendram reikalų tai turėtų, žinai, tai iš esmė. Bet tai jo, ir paskui, kaip tam video matosi, tai visi kaip deda, tai Artūras Jevtokas tai vien kartą užlenkė, tai vėl. Bet kaip lengvai. Tai jo, bet jie ten kažkaip lankstė, nu, tai ten tie varžtukai kažkaip matyt, bet jis nenulūžta, jie kaip ir tokie pusiau besilankstantis. Tai tokie. Ir buvo besilankstantis, jie bet, tokie. Bet jie neatšoka atgal kažkaip, taip. Ten kažkokie nesuprasi. Ir ar tas varžtas išlėkė ir jis nukrenta, tada reikia, nulūžta turbūt varžtas, jisai nulinksta, tada reikia atstatyti, reikia ištvaršta, kažkaip taip. Bet, labai dažnai bet, koks absurdas, ta prasme. LKL žaigždžių diena deda į krepšį, įdeda, nulinksta lankas, eina prie kito krepšio. Ir antras nulinksta, paskui 10 minučių pertrauka. Tvarko ten kažką. Taip. Jo. Gerai, vyrai, turiu dar vieną temą. Aš dar norėjau apie tas peržiūrės visgi, apie tą antrą melkelę. Mano vis dar niekaip niekur neparodžiau, bet turiu visų laikų geriausios LKL rungtynės praktiškai, jeigu reikėtų išrinkti. Nu, davai, papasakok mums. Aš žinau, galiu atspėti? Nu. Kauno Žalgiris ir Kauno Atletas. Nu, tai čia aišku, kad Kauno Žalgiris su Kauno Atletu, bet... Ir tas paskutinės sekundės metimas. Nu, tai taip. Dabar, žiūrėk, nušviesk mus taip, kaip atrodo, kad mes nebūtume matę bet, ir nušvies žiūrovams. Nušviesti kitaip galima, bet, pavyzdžiui, tą patį sezoną Einikis turėjo praleis mačą, nes kažkur jį sumušė huliganai. Tokie, iš tokių reikalų ne Einikis kažką sumušė, Einikis sumušė tokie gudus laikai. O šiaip tai, ką, nu, rungtynės kaustos sporto salėje, antras LKL-as, antras sezonas. Jo, antras LKL ir antras ratas, pirmas Žalgiris buvo laimėjęs, o dabar žaidžia kaustoj, tipo, ir viskas. Nu, nieko, ką ten, žodžiu, aš pats irgi tribūnuose, ardomės viskas, visą mačą beveik pirmauja atletas, likus 10 sekundžių dar pirmauja 3 taškais.
tritaškių sulygina irgi amžinatilsį Tauras Stumbrys. 79-79. Taip. Antras pratesimas, pirmas pratesimas, lieka 10 sekundžių. Lukminas, irgi trim taškais vėl pirmauja atletas, Lukminas tritaškių. Sulygina 90-90, bet lieka apie 10 sekundžių. Atletas padaro ataką. Ilgauskas jau įsibaudavęs po krepšių gauna kamolį. Išsibaudavęs gauna kamolį? Ne, Ilgauskas jau įsibaudavęs po krepšių gauna kamolį. Atspėkit, kas turėjo pravardę atletę parketo virtuozas. Blamba. Parketo virtuozas? Bet gynėjas, ne? Nu, nebūtinai. Kažin, Zabarauskas koks? Nu, ne. Išginėjo? Jurgilas. Ne. Trybė. Vietoj Ilgausko. Išbėgęs, pakilęs, iki to momentu vis dar kelis taškus ir baudas lemia sumetęs Gintaras Stulga. Legendinis. Ir gauna, ir lieka 3 sekundės, nieko nėra, jis gauna vienas po karšių pasą, jau dės lauž kašę ir įlanko priekį dėjimą. Puf! Ir neįdeda. Tai žvengė ten visą, kryto visą kaustą tada, žodžiu, iš viskas. Ir per trečią pratesimą. Trys pratesimai buvo, taip. Nu jo, ne, ar du. Dabar jau net pas... Du, visgi du, jo. Ir žodžiu, vėl lieka paskutinės, irgi vienas taškas atleto, Žalgirio ataka, Karlikanovas kažkaip veržiasi, atsimuša, meta nepataiko, atšoka kamuolys Einikiui, ir Einikis tokį griūdamas kažkokį. Linkašės, plumpt. Ir įkrentas, atseit su sirena, nors sirenos nėra, tie nei, nei kaustojate niekada, nei tų sirenų, nei nebūdavo tų... Nebūdavo sirenos, absoliučiai. Nesigirdėdavo arba nebūtų, tai čia sirenos, tai šviestantis, kas antrą grajų neveikdavo. Taip. Tai 30 sekundžių, tai kaustojate, tai vėl nušauksiu, kaustojate, taigi bairiai dažniausiai būdavo, kad neveikia 3 sekundžių. Tai mes tribunose ten prie pat, mes tribunose žiūrovų, nu, žmonių nedaug, mes ten kokie 30 snukių fanai, ir kokie jau eina, 30 sekundžių dar atakai būdavo, bet jau eina kokie 23, ir visi mesk laikas mesk ant varžovų, ir žinai, tie pradeda blaškyti ir metą per ranką, pradeda žiūrinėti, žinai, ir nes ypač, kad jeigu neveikdavo 3 sekundžių tie laikrodžiai. Blechai, kaip pekingai skamba. Tai va, ir žodžiu, Reinikis tą įmeta, ir iš pradžių įskaito. Žalgiris džiaugiasi. Paskui kažkaip apsisuka Brazauskas, pareiškia, kad visi pasako, nes Brazauskas buvo atletas nusivežęs į Ameriką į kažkokį kelionę. Tai Brazauskas sako, ne, neįskaitom. Ir žodžiu, ir transliacija, nu, transliacija baigėsi, nes jau užsitempė, supranti, divandos ten su dviem pratysimais, transliacija baigė, kad laimė atletas. Mhm. Bet mes patys, man atrodo, kažkaip eina kur viršui balkonės stovėjo kamerą, mes patys fanai nuėjom pažiūrėt, sako, atsukit, mes pasižiūrim, kad išmetė laiku. Tada pradedam rėk, tada kunigėlis pasikvečia vėl teisėjus prie gero ekrano. Tie pasižiūri, nors jau nebegalima atseit, pasižiūri tą įrašą, kad tikrai ten pusantros sekundės dar kažkur buvo likę pagal tą. Ir tada įskaito ir 103-102 laimi Žalgiris. Aš atsimenu, išbėgau vidurį aikštės ant kelių, ten visus džinsus suvariau, pračiožiau, yeah! Ten kažkur su garastu, kažkur susikoliojom, kažkur tai ten jis kažką pasakė, aš kažką jam ten atgal. Kažkur tai ten tokio, vienas iš didžiausių kėlų jau tada atletų trenerį. Tai čia buvo ta, kur mini pirma, ta nelegali peržiūrė. Ir buvo nelegali. Bet iš esmės, galima skaityti, abiejose greičiausiai turbūt teisybė abiejose. Jo, bet jokinga tai, kad taisyklės tiesiog to neleidžia, žinai, nu, taip, bet ten, žinai, nu, nebuvo to parašyta, bet norėjo visi iškojo tos teisybės. Pusiko. Ir taip to ne. Galiu aš dabar apie Einikį pradėjai kalbėti. Tai aš pavardės neminėjau, su vienu žmogum kalbėjau, gal čia Gedrius ir žinos, kad kaip jis pelnė tą 61 tašką, kur rekordas oficialiai kalbėjau su prieš Kauno Neką žaidė. Taip, aš buvau rūdus rungtynėse. Taip, Gulbinas, mano buvęs bendra klubė, neigė, Palšys tik šyptelėjo, sako, ai, gal nesakysiu, iš tikrųjų vienas maždaug patvirtino prieš tai Patrikas Džonsas, Plungės tas huliganas 56 buvo pelnęs. 5, man atrodo. 56 ir 5, ir norėjo tą pagerinti. Įdomus faktas, kad
Einikis metė tik vieną baudą, o Neka per visas rungtynės 5 kart prasižengė. Tu gali įsivaizduoti tik 5 kart per visas rungtynės. Taip. Jie aišku, aukštų beveik neturėjo. Kirtinavičius buvo centras ten toks. Kirtinavičius, Rolandas. Jo, bet Einikis per, tai turėjo, tu šiandien vieną pelnė per 24 minutę. Tai kas ten buvo? Tas nu, atsėti Einikiui palengvino gyvenimą, niekos ne, nu, nebūsime rasistais, bet pasakysime taip, kad lietuviai nusprendė, kad LKL rekordas turi priklausyti lietuviui, o ne Patrikui Džonsui, amerikiečiui. Tuo metu taip... Taip vyko reikalai ir ten, sakau, rungtynės bereikšmės, 50 žiūrovų, sakau, aš pats buvau, Einikis įmetė 32 taškų iš 34, vieną baudą iš vieno ir 12. Vieną baudą. Tai Giedrau, žiūrėk, tau esminis klausimas, tu kaip žiūrovas, leido ten Einikiui ar neleido? Nu, Einikis... Nu, nuoširdžiai pasakyk, žinau, kad sunku... Sunku, iš tikrųjų, nu kaip, žinai, nu, kaip su to pačiu Palangos, jeigu tu nežinai, tai tu žiūri, nu tai gal nemoka žai, žinai. Tai. Nu, kaip atrodė? Neturėjo jie daug vilčių ir apsiginti, nes tai aš 6 ir 7 ir beveik be centro. 7 jie buvo registruoti. Ne. Jo, bet aišku, kad kažkiek ir nepersistengė. Toks vaizdas iš šono žiūrėt. Nu, Reinikis, aišku, pagavo ritmą, o kai Reinikis pagauna į SLK, ir taip po 50 būdavo kelis kartį metęs. Tai, bet, nu, sakau, nu, visiek, ar ta, kad tur nedengdamas, jis nebuvo, kad visus lėjopus, žinai, sumetė. Mm-hmm. Sumetė iš 34-32 taškų, tai... Ne tu, visus iš pokrepšio. Taip, vis vidutinių tu toskus ir kelis per rankas, va, nu, vieną matai, su bauda. Bet čia, wow, istorija, kad lietuviai susivienio, kad... Taip, čia tai faktas, čia tai grįžiausia faktas. Rekordas jo ir... Nes, man atrodo, dieną prieš netgi tas Džonsas tos įvarė. Jo, kad atrodo visai nesiniai. O sakai, palši šiaip. Telio, tai nu, tu maždaug supras, kad... Jo. Nu, aš ten kažką rašiau telefonu, galiu, jo, nu, ja, Gulbinas neigia, bet vienas, nu, maždaug... Galbūt ne visi, galbūt... Bet nereikia sumenkyti Einikio nuopelno, jo, niekas, nežinai, 34, 20 dalis iš vidutinio. Aš atsimenu, mes per pertrauką nubėgom protokolo žiūrėt, kiek jis jau įvarės visi fanatai ją pačią. Ir kažkaip, tai man atrodo, aš bėjau dabar sumėduoti, kiek jis turėjo, ar 40 gal? Nu, jeigu 24 minutę žaidė, tai žinai. Taip, bet tuo metu dar pasakysiu, kad Neka jau pradėjo birėti. Jo, Neka gal ten ir pamokėti jiems, gal kažką darė. Jo, Neka toks buvo Kosterinas, jų savininkas, prekia automobiliais ir jam biznis ten užsilinkinėjo, jie ilgai algų negavo, vegetavo ir apskritai vieną sezoną egzistavo ir nebeliko tos Neko. Gerai, vyrai. Viena istorinė komanda, apie kurią turim pakalbėti, ir jinai buvo vienu metu tikrai stipri, Kauno Lavera. O. Koks, ką atsimenat iš tų laikų? Nu, ką atsimenam? Nu va, atsimenam va, kad aš esu Laveros fan klubo narys. Narys pasirodo, krepšinio fanų klubas. Va, esu. Ai, bet jūs ir iš Laverą balėjindavot? Tai aš matai, senas prasidavėlis pasirodo. Pasirodo. Tai gal bandysi atgaivinti klubą gal. Taip, ne, nu kaip, oficialiai Žalgirio klubų nebuvo, o Lavera pirmoji įsteigė fan klubas, Stasys Petraška ten tai susiemė tais reikalais ir darė, ir tad oficialiai, va, gali su pasais, su visais parašais, su visko, aš labai jaunas gražus. Koks gražus vyras, blemas. Koks dar vyras čia dar? Teliukas, tai žodžiu... Patsukas šis. Na, ir tada jau padarė tos pažymėjimus ir raidavom, žaidavom VRM salėj ir dėl to... Va. Bet kietas klubas buvo, ne? Nu, tuo metu... bandė daryti šio kietą, bet nu... Kas ten žaidė? Tomas ne, tai Pačiesas, visi. Virginius Praškevičius... Trybė Meiliūnas... Trybė Cvirka, Dainius Staugaitis, mano buvęs irgi komandos, Dainius Staugaitis... Žodžiu, jie porą ne, sezono egzistavo, ir, bet jų savininkas Verpetins vertėsi ir metalo kontrabandą įvairiais verslais ir buvo nuteistas kalėti daugiau nei 4 metam už svetimo turto pasisavinimą, už svetimo turto, už dokumentų klastojimą ir dar už kažką. Ir girdėjau, kad nu, dabar... Kaune gyvena ramiai, nebelabai domisi krepšinį. Ir žodžiu, komanda buvo palikta paskutinį sezoną likimo valiai, bet jie kažkaip susirinko ir už dyką nusprendė dažaisti iki galo ir laimėjo bronzą. Šitą atsimenu. Iš mūsų krepšinis buvo vaizdo reportažas. Jie paskutinį sezoną dažaidė ten be algų. Nu, ten kelis mėnesius ir jie bronzą laimėjo. Tai kosmosas, tam prasme, buvo nusipirkę, man atrodo, mokyklos autobusiuką,
ir važiavo kažkur į turnyrą. Nu, tuo metu tas laukinis kapitalizmas iššaukė tokių komandų kaip Lavera, kurios stovėjo ant kontrabandos, gal visai ne visai legalių verslų, bet jie galėjo va, pasirašyti tokius žaidėjus kaip Raškė, kaip Pačiesas. Tai... Taip, taip. Ir aš nesmerkiu tų savininkų. Jie tai tuo metu tokie laikai buvo. Buvo krepšinio fanatikai, negailėjo savų pinigų ir jie tikrai norėjo, kad tos komandos gyvuotų ilgai, bet tai, taip susiklostė, kad biznis baigėsi ir komandų neliko. Man atrodo, Lavera nežaidė dėl trečios, tada nebuvo mačo dėl trečios vietos. Bet jie kažkaip bronzą. Antram, nu tai jiems davė bronzą, bet nes jie, bet jie antram LKL nebuvo mačo dėl trečios vietos. Seven bet. Lažybos, lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Seven bet. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Nu ką, ir manau, kad verta pakalbėti apie 1996 metų LKL finalą. Kuriam buvo, nu, kuris buvo vienas iš skandalingiausių, turbūt įdomiausių ir daug kas neatsimina, kad Kauno Atletas buvo labai labai stipri komanda tuo metu ir prie Žalgirį laimėjo reguliariam sezone visus 6 kartus, ne? Visus 4. Visus 4. Ne, iš viso buvo sudėjus pirmas, buvo 6-0, sudėjus pirmas 2 finalo rungtynės. Taip, ne. Tai buvo 6-0 ir tuo metu serijos vyko 4 pergalių ir Atletas pirmavo 2-0. Ir Žalgiris kažkaip sugebėjo atsitiesti ir laimėti 3-2. Tai yra tokia istorija, legenda ar padavimas, nežinau, va man duosit konteksto tų laikų šulai, kad Kauno Atletas pragėrė žiedus. Tai su Kurtinaičiu gersi, tai ir pragersi. Nu, tai, kaip... tai pasako. Ne, tai reikia gal pradėti nuo pradžių, kad taip, kad buvo 4-0 reguliariam ir ten visus, nors ne visose, ten Žalgiris žaidė pilnos sudėties, taip toliau, bet visas iš tikrųjų pragrūdo. Bet pirmi du mačai Atletas buvo namų šeimininkas, vyko Alitoje. Taip. Alitoje. Tai va, bet ten irgi paskui žagiečiai po viso finalo pasako, kad sako, ten lankai, tie patys matyti, galbūt lankai ne tą patys dar likę nuo žvaigždžių dienos jo matyti ir kažkas matyti blogai susukti, netgi nesako, vienas taip lenktas, kitas taip lenktas, sako, Atletas jau buvo prisišaudę, mes atvažiavom tik į mačius, sako, ir buvo skirtingi lankų užlenkimai netgi padaryti. Nu, toks atmazas, žodžiu, pirmose dviejose rungtynėse ir buvo 2-0, ten Štombergas geriausiai beveik pas Atletą žaisdavo, Praškevičius, po pas Žalgirį vienas Kurtis praktiškai, arba Kurtis, arba Lukvinas skiruose rungtynėse. Nu, ir prieš trečiasias jau Atletas buvo praktiškai užtikrinti, kad tie čempionai. Ir eina toks gandas, yra dvi versijos, kaip sakoma. Nu, tai davai. Ar Atletas su Praškevičium ir su visais kitais kažkur sutiko Kurtinaitį mieste ir nusprendė, kad reikia dar žymą damušt kaip lyderį ir tada tikrai pergalė kišeniai. Ar Kurtinaitis lygtai su draugeliu Lukošium savo ėjo kažkur ir sutiko Atletą ir pasakė, nu tai viskas, jūs čia čempionai, galit pradėti švęsti ir einam į kalsį. Mm-hmm. Ir žodžiu, ir nu, Rimas taip visiems, visus žodžiu, nugalėjo šiuose rungtynėse baruose nugalėjo Rimas su Lukošium. Mm-hmm. Ir vyrai, žodžiu, trečios rungtynėse. Kita diena rungtynėse vyko, taip? Ten, nu, sunku, gal ne kita, gal ten kažkiek tai dienų, gal 2 dienos prieš. Mm-hmm. Ir aišku, kad ne prieš dieną, ne prieš jau tą, ne pačią dieną. Ir žodžiu, nu, sakau, su Rimu nesukonkuruosi šitoj srity. O, aš jau žinau, Azerbaidžiane buvau su juo, tai. Tai va, ir žodžiu, ir viskas gal ir būtų ne taip dar blogai. Halė, aišku, Žalgiris labiau pratęs buvo ir palaikymas gal biški kitas, bet ar antrojo, trečiojo minutėje kažkokie dar apdovanojimai buvo, biški pritruko gal apšalo vyrai ir antrojo, trečiojo minutėje čiurna ten pusiau kažką po krepšių įsisuko lyderis Atleto Štombergas. Mhm. Ir viskas, ir Atleta plius Pachmas, žodžiu, plius Atleta, plius Štombergo trauma, ir tas pats Praškevičius lygtai pataikė ir 2 iš 12 metimų tik tai vieną, ir žodžiu, ir Žalgirio pergalė. Ir paskui paaiškėjo, kad Štombergas žaist nebegali,
jau toj serijoje. Tada dar visą sezoną buvo prasidėjęs Ilgauskas, metė dar rungtynėse Ilgauską netgi į kovą. Visą sezoną nežaidus. Taip, bet jis pats, Ilgauskas atsit, pats sutiko, bet ten liktai nebuvo įsigydęs visos traumos normaliai tai iš esmės. Tai jis ir nebuvo įsigydęs. Nes tai buvo ten tas nestresinis, bet kažkoks buvo dar lūžis. Bėdos lūžis. Jis žaidė su įskilusia pėda. Ir žodžiu, bet pats pasirašė, kad neturėsiu jokių tipo priekaištų klubui, jeigu dėl traumos, ir bandė žaisti, bet pirmos rungtynėse iš vis išėjo ten į Brynas vos nesumindė. Haliai, jo. Jo, Haliai ir Bublys ten įvo žodžiu, nu, sunku, tik taip sakoma, po tokios pertraukos tik Sabonis turbūt gali išėjti ir žaisti naudingai. Tai va, ir tada ten apie 15 taškų pirmas laimėjom, paskui Sombergas jau neatsigavo antras 20 ir penktos buvo lemiamos žaidė, atletas vėlgi norėjo net vosgi ne į tą prie tų lenktų lankų, vos norėjo į, vos ne į Alytų vėl žais lemiamų, bet kažkaip dėl žiūrovų ar dėl ko nusprendė, kad žais irgi Haliai, ir Haliai vėl laimėjo. Haliai, bet ta prasme, lyg namuose, bet Haliai. Jo, nu atletas namų šeimininkai, bet sutiko žais Kaune, ir Žalgiris vėl gana, ne visai, o tai paskutinė sunkiausiai, bet vis tiek, žodžiu, 63-71 laimėjo ir tapo čempionais. O tiesa, kad prieš tas trečias rungtynės jau atėjo atleto vyrų, moteris su šampanu. Su balinėms, pasiruošė, uždarymui buvo toks gos gandas, aš pats nečiupinėjau tų suknelių, negaliu pasakyti, bet su tokiam nuotaikom jau aišku taip, nes buvo visi užplanavę, kad daugas kalbėjo 3-0, visi po 2-0, bet ir jau kažkur žygi skaičiau, kad visi prognozavo, kad bus greičiausiai 3-0 ir tik vienas bimba lyg tai, amžinatelis irgi buvo pasakęs, kad 3-2 Žalgiris vis tiek ištrauk. Bet čia sakau, bet iš esmės tai čia, nu, viską, kaip sakoma, viską, nu, neperšokios grovio, nesakyk, op, ir nes belė kuri trauma gali vis dažnai pakeis rungtynį. Ar tiesa, Giedriau, kad jau buvo LKL-as pagaminęs pagal atleto išmatavimų žiedus? Taip, buvo jau pagaminti pagal atletą žiedai ir pavyzdžiui, Brynui net nėra, pas Bryną pirštai tokie vikingiški, žodžiu, nepritaikė iš pradžių jokio žiedo nesugebėjo užmauti per uždarimą. Tai va, o tai vienas iš didžiausių irgi fanatizmų ir taip toliau ir gavom už tai 5, paskui nuvarėm prie kolegų pastiktusios komandos ir visi fanai gavom 5 dėžės alaus ir dėžę nealkoholinės degtinės. Wow. Ėjom į KTU stadioną, įsidalinom ir žodžiu, paskui varėm pas mane dar kaip su Hebra ir kaip tik, nes rodydavo Baltiją, o vakare dar TV3 dar rodydavo kartojimą, tai važiavom pas mane, atsimenu, žiūrėti. Kartojimo ir švest pergalę, nors į kolegas nepavyko įsipaišyti, nors dažniausiai į visus tos LKL uždarimus man asmeniškai būdavo toks iššūkis įsipaišyti. O tikėjai, kai jau buvo 2-0, kad tikėjai, kad Žalgiris? Ne, nieks netikėjo, bet tik atsimenu, kai jau po 3-2, tai pasakiau, kol aš gyvas būsiu LKL, mes nepralošim. Bet praėjo 4 metai ir... Nu, tūkstantaisiais įvyko kitai. Ir biški, va taip. Nu, čia apai, ką nors papildyti. Ne, tu žinok, viską pasakai, ką... Nu, matai, aš tada žiūrėjau per teliką, tada dirbau Lietuvos ryte, kur ten Regina Madrytė pirmų smuikų griežė, aš toks buvau ten pagalbinis, atsarginis, rašydavau apie tokias antrailės rungtynės, tai tu buvai tam įvykiu su kurį... Tik dėl Kurtinaičio jo galiu pritarti tau, kad prie nealkoholinio alaus ir nealkoholinio viskio, tai tikrai jis yra nepralenkiamas, nes buvau pasisvečiuosi Azerbaidžane, kai jis dirba, teko ir lėktuvo pramiegoti, kuris buvo 2:30 dienos, tai na, žodžiu, Rimo šitoj srity niekas neaplenks. Rimta. Nu, ir einant toliau, ką turi? Kažką apie fanus gal? Apie fanus kažkaip norėjosi jo kažką papasakoti iš tų laikų. Kokia tuo metu buvo Lietuvoje fanų kultūra tais 90-aisiais? Nu, kas buvo, okay, Žalgiris ten jūs, tai mes, Green Deft, tai ten buvo... Tai kaip tik, kad mūsų nebuvo, pavyzdžiui, vat, pirmas LKL, Žalgiris Šilutė, yra turbūt visų laikų antirekordas, iš tribūnose 30 žmonių. Iš čia kur Haliai? Ne, tai čia greičiausia Kaustoj. Kaustoj, 30 žmonių. 30 žmonių, iš kurių 10 šilutiškių. Va tau, kaip buvo Žalgiris mėgiamas ir palaikiamas tais laikais. Niekam, ne, nu, okay. Ne, pažiūrėjau, tai grinai, nebūdavo tos intrigos, tas Kaustoj arba kažkur, neaišku, kuris laikas, neaišku, žaidžia kažkur užkampi, niekam viskas aišku, kad ten daug laimės.
Tai ir iš vis, tai tada, bet pagal lankomumą, tai pirmaudavo Plungė, Šilutė, Panevežys, žodžiu, bet o Žalgirio vidurkis buvo 140 žiūrovų. Taip, dar sąžininkai, bet irgi ne visos arenos sąžininkai žiūrovus rašydavo, kurios pridėdavo, čia dar nesi ir dabar dar. Tai jo, dabar būna, futbolė dar būdavo čia šiais laikais. Taip, o dėl fanų kultūros aš labai pamenu, kai Rytas dar žaidė senoj arenoj prie sporto rūmų ir vyko masinės Ryto Žalgirio fanų muštynės ir ten, ar Ryto mergina, atrodo, buvo Žalgirio, čia žinau, kad žinau, sužeista, kai ten su kojai. Ne, ten iš akmens tik tai buvo, tuose rungtynėse, čia tu pasakai apie 3-2 2001 metų čia finalas. Kai Žalgiris laimėjo. Jo, 3-2 ir kūnas, kai ištraukė, tai tada mes jau buvom atlikėm ir mergaitė ten, jo, ir šalikus degino, ir ŽK visos skanduotės, ir policija raita, ir jo, tą pamenu buvo šiais arenai. Ne, kad ten, ne, ten kaip, mes į muštynės kažkaip neįsivyrėm, nes ten mūsiškiai atvažiu kažkaip papuolė FBK, vadinami, FBK fanai būdavo irgi važiuoti. FBK Kauno? Jo, FBK Kauno fanai futbolo ir... Ai, važiuodavo kartu su jimis. Jo, jo, nu ta pati vis tiek frakcija pas mus būdavo, bet jie kažkaip, ar jie kažkur užkliuvo bare, kažkaip, kad jie nedėjo liktai iki to mačo. FBK Kauno fanai. Jo, ir jos, jūs ten 3 ar 5 kažkur kažkas užkabino stipriai. O gal po mačo, ten aš jau dabar nesusimėčiu. Ir nes kur yra video, tai ant jų puola tada. Policija šalika ten, ir ta prasme, tie Ryto visa gauja, nes laukė ten prie tos arenos, visi bėgo žaidėjai, mūsų mėtė ten į Hižneką ir taip toliau. O ta Ryto B tribūna tuo metu irgi buvo tokia aktyvė, ar nelabai? Tai va, bet dabar ir tokį įdomų dalyką šiandien visai atradau, galbūt ne kaip tikras Ryto fanas, suprantat, ir radau, vykdavo tokie LKL fanų čempionatai savo laikų, per pirmą jau prasidėjo ir viskas, bet radau labai įdomų dalyką šiandien besiruošdamas, kas mane iš tikrųjų nustebino, galbūt net tikrus ryto fanus turėčiau, kaip ponas Klikna, nustebint, kad pasirodo Vilniaus Ryto fanų klubas Black Danger. Kas čia per daiktas, net aš pasnustebėjau. Black Danger. Pasirodo. Nors spalvos juoda, balta, raudona. Kelintų metų čia. Čia yra 2000-ųjų, bet fanų klubai kūrė Grūšą 98 gruodžio 8, pirmos rungtynės prie Žiedžio Valonę Belgiją. Klubas sudaro 80 narių. Lyderiai Grūša, Borovas, Rakas, Kot ir Brežnevas. Labai lietuviškos. Brežnevas labiausiai lietuviškas. Tai visi lietuviškai šis dėl ko ir vykdavo. Didelį, o bet tribūna buvo toks kaip dalykas? Jūs... Jie skelbėsi nuo 98, bet aš atsakau, aš 2000-aisiais apie bet tribūną nematau. GVB, tie JBR-ai ir vat, kažkokie tai Black Danger-iai. O bet tribūna tai kažkiek turbūt, va, kad biški truputėlį matyti vėliau. Ir vat, istorijos, kaip sako, mane suklastosi. Arba jie gal čia šie Black Danger-iai, gal čia tai vadinami JBR-ai, o gal bet tribūna irgi buvo atskirai. Tu man geriau parodik tą programėlę. Žodžiu, prieš pat podcastą aš žiūrėjau, čia kažlikas atsinešė. Ir man akis užkliuvo už tokios programėlės. Nu, duok tu mane. Kurią? Ta, kur išsikalinėjama iš ryto krepšininkų. O jezau, kokia nepadori, irgi radau, netinokit, nesupykit, kaip čia visiems. Ta prasme, wow, čia, o kas jie darė? Nežinau, aš daug bijau tau sumeluot, nes aš ją bet radau. Bet čia iš jūsų fanų kažkas. Jo, kažkas iš kaunykių, bet čia buvo... Žodžiu, padaryta rungtynių programėlė. Ne rungtynių, ten... Nu, tokia ne programėlė, net neberandu, pavogėt jau matyt. Rodik, nes jos labai reikia. Labai reikia, bet pat nerandu, matai, tarp savo archyvų pasiklydau. Pasiklydau, nėra, nu. Pavogiau fanai. Davai, paieškok. Nu, tu papasakok, ką nors dar, apie fanus, ką nors dar papasakok. Pavyzdžiui, aš galiu be pasakodamas paieškoti, pavyzdžiui, netikėtas legendinis faktas, suprantat, iš fanų istorijos, kad yra Lemba Mindaugas, kad fanų pirmasis LKL, nu, nėra, nu, pavogiau. Na, yra, turi būti. Surasim. Nu, saky, kas... Žodžiu, Lukauskio net atradau pasiekimą, kad pasirodo antram LKL fanų čempionate 96 metais Sakalų salėj. Nu, nėra. Einu, jūs kalbėkite, aš to grįžu. Bet gal ir ne ten. Nu, kokį faktą yra. Žodžiu, Lukauskis žaidė už Panevėžio fanus, nors ten buvo gal net ne fanai atvažiavę, bet žodžiu... Gerai, susikaupiam. Gal Panevėžio mokyklą, internato, gal kažkokia komanda jaunimo, žodžiu, ir buvo fanų turnyras, žaidavo tikri fanai prieš visus suvažiavę, ir Lukauskis Mindaugas gavo
kaip to savo komandos rezultatyviausio žaidėjo prizą. Tai yra pirmasis. Mhm. Pirmasis tas. Nu ir, o, sakau, kad nufyrinė, matai. Žodžiu, dabar klausykit. Geriau neklausykit, silpnų nervų nerekomenduojama, N21. Informacinis biuletenis, vietoj Vilniaus rytas, parašyta kaimo plytos. Logo ir labai perspektyvos. Pritrauk logo tipo. Ir pasakai, kas čia išleido. Ten yra kažkur adresai, bet čia vadinasi, bet čia kuriuo metu jau 2000. Matosi, kas ant logo tipo? Matosi? Nepadaro. Kuriuo metu 2000? 2002 metų gruodžio mėnesis. Žodžiu, čia tokia kaip negalima. Programėlė. Negalima. Taip. Prezidentas Gedvydas Baisauskas. Nu, čia tipo Gedvydas Vainauskas. Vyr treneris. Lopas Kazlekauskas. Trenerio asistentas Lėkštutis Kengūra. Žaidėjai. Gandrius Šliužas. Andrius Šležas. Jo, stopudovas pederastas. Parašyta nu, taip. Tu nusiramink, nes Šeštutis, Šeštokas. Ir paskui sakys, kad aš čia į Vilnių negalėsiu gatvėje išėjai. Smarvidas Marcipanauskas. Arvidas Macijauskas. Ramūnas Šiknauskas. Tiesiog. Atviras Kiaušas. Aivaras Kiaušas. Piderchandras Lopunskis. Nu, čia apie mirusius arba gerai, arba nieko. Bordiūras Naftokas. Jo, Artūras Jeftokas. Sisas Jasaitis. Sasaitis. Ai, Sisas Sasaitis. Tai, žodžiu, jūs taip nekesdavot ryto, kad netgi bet čia, darydavot... Bet aš, žiūrėk, čia yra kažkokie tai leidinuką leidžia Zizigmundas, elektroninis paštas, kaimo plytos, internetinė svetainė, plytos os, kažkada dar buvo, man atrodo. Nu, leidinio tiražas, tai kui znajet. Oho, nu čia... Čia blogai, bet aš iš kur aš įgavęs, aš net nepasakysiu. Lyg tai gal net pardavinėjo tribūnoj kažkaip galiai, aš tau nepasakysiu. Bet sakau, fanų turnyrai būdavo rimtas dalykas. Ir, o sako, va dabar, pavyzdžiui, irgi prisiminiau tokį iš savo tų istorijų, tai čia vis laiką pilna. Tai, pavyzdžiui, va, asimenu, šiemet visi buvo KMT nepatenkinti, kad negrojo Vizija Champions. Taip. Ne? Tai viskas, pavyzdžiui, antro LKL'o pabaigtuvėse, tai viskas darosi paprastai, aš namuose atsisuku kasetę, nu, likus 5 minutėm nubėgu į halės, besibaigę trunktynėm į halės, kur tą aparatinę, paduodu kasetę ir sakau, kaip mačas pasibaigs, prašau paleist. Ir viskas sutvarkoma čia, nereikia didelių, čia aišku dar apie kasetę, magnetinę kasetę, kur čia ne flešas, ne kas dar, ta prasme, ir išgrojo Vizija Champions be problemų. tai va tokie dalykai. O šiaip tai taip, tai visą laiką tuose, dažniausiai visos išvykos yra fanų įdomiausi dalykai, vadinami vaizdai tais laikais. Pavyzdžiui, žinai, kas yra sabaka? Ne. Žinai, važiuoti su sabaka, žinai, čiapai. Sabaka, arba šuo, arba rusai, kaip sak, sabaka, tas elektroninį paštą. Ne, tais laikais sabaka yra traukinys. A. Jo, ir kaip, bet kaip važiuoji tu į vaizdą traukiniu, nu, tai bilietų niekasgi neperka. Žinai, kaip važiuoja, susėdi 20 kokie žmonių, 30, nu 20 kokie žmonių susėda, niekas, visi susėda be bilietų, normaliai ateina kontra, nu bilietas, tarkim, kontrolierė ateina, tai bilietas kainuoja, nu kokie, nu ten, aš nežinau, tais laikais, gal 5 litai kokie, ten gal moksleiviai, nežinai, kažkokie. Tai, o mes vienimis bilietų ateina kontra, sakai, labą dieną, mūsų tiek ir tiek važiuojam į krepšinį, mes jums 20 litų nuo visų ir ačiū, važiuojam toliau. Oho. Ir viskas, ir visi patenkinti, ir kontrolieriai į kišenę, ir mes beveik uždyką. Nu. Tai tokie, o tais nais laikais, tai mes iš vis dar važinėdavom kartu su komanda, tai visi nuotykiai. Tam pačiam autobusė? Taip, tam būdavo, nes atsirado ten jo planai, pas tada Santaros, tie dideli, ir būdavo, kad mūsų kokie 10-15 žmonių visą laiką paimdavo kartu su komanda į galą ir su žaidėjais ir važiuodavom ir taip toliau. Tai. O tu priminėjai šitą leidinuką, tai čia yra šičia leidinukas, tai yra kažkoks, sakau, pat polnas, o šiaip tai yra fanų kultūros, tai vadinami fanzinai. Mhm. Fanzinai čia yra, vadinasi, zinai čia, nežinau, iš rusų, iš lenkų čia kažkokios atėja turbūt dalykai, kur patys fanai leidžia dalykus ir aprašo visus savo išvykas ir taip toliau šliką, va dažnai pamini. Ir pavyzdžiui, toj pačioj Kaustoj, vat, kaip šlikas su vaišių lapsimai nefakais, pavyzdžiui, rungtynių metu. Labai gražu. Tai kultūra iš tavęs. Nu ką, grįžtam jau čia prie krepšinio, apie fanus pakalbėjom, ką dar atsimena tokio jau perkopus 2000-uosius.
Oi, tai čia atmintis sutrinka, žinai, čia kuo senesnis supranti, tuo labiau atsimini, kas buvo vaikystėje, žinai, o kas jau dabar jau nesifiksuoja. Čia pas mus jaunas gal truputį įstos, o paskui mes tai, išbėgsim. Matai, tada retai važiuodavau į rungtynės, tarkim, Kaune, bet Vilniuje buvau tam legendinės rungtynėse 2004-ais. Ir man, žinai, kaip senam Gašlūnui tokias istorijas simena susijusios su moterim ir Ir tada tikrai man atvypo žandikaulis, kaip bėgo nuoga mergina, finale primizurytas žaidė tada su Žalgiriu, trečiam kelini, įbėgo su marškinėliais, paskui nusimetė. Tos marškinėlius pašoko aikštės vidury, keletą, nubėgo prie vienos komandos, prie kitos, aš nesupratau, ką darė apsauga, turbūt irgi buvo netekus žado, amo, ar ten apsaugos mažai buvo ir, nu, žodžiu... Žiūrėjus su nogais papais prabėgo. Jo, ir pavardė Tarkovska, nu, žodžiu, Tarkuotis, bet pasirodo netikra pavardė buvo, pasirodo Norvegijai dirbo tenkinantimės vyrų paslaugas, tenai po to jinai paaiškėjo, kad susilažino, jin sakė, su draugais, gėrė alų, Ir kad perbėgs nuoga ir jinai pripažino, kad buvo alaus nepamažinusi, vėl turėjo tiek drąsos ir laimėjo pilną šaldytuvą šampano iš draugų. Ten buvo kalbama, kad tai buvo alkoholinio kokteilio reklama, nes ant pilvo X'as buvo užrašytas, na žodžiu... Bet tu pats gyvai matėjai? Taip, nu bet aš tada dar toks... šventas, doras katalikas būdau, tai ja, ten gal akis užsidengiau, ten poteris kalbėjau. Tu matėjai išlikęs? Nebuvo, aš tarp kitko, tik per televiziją paskui visais variantais, bet ten kažkaip paskui... Būdavo taip, kad tu nebūdavai kažkokiais rungtynėse? Vat įsivaizduoju, aš savo negaliu atleist, kad tarkim praktiškai oficialiuose Sabonio paskutinėse ar nebuvau, vat čia kažkaip tai... Paskutinėse... Dirbau pasirodo, būdavo laikais, dar aš dirbdavau kažką. Tu video tai... pasaulyje dirbai. Vaizdų pasaulyje. Vaizdų pasaulyje, žodžiu, išlikas dirbo kasečių nuomos punkte. Taip, apie 10 metų. Dėl Sabonio paskutinių rungtynių ir jo ten visi žurnalistai klausinėjo, kokį įspūdį paliko ta mergina, tai sakė, labai liko įspūdžio, nes nu, buvo tokia baltaodė, nu panašiai kaip tu, toks pabalės. Taip. Tai nepaliko kažkokio didelio įspūdžio. Mhm. Nu, tai va, ne, tai visokių, tai tu pačiu vėl prie fanų, aš dar noriu grįžti, pavyzdžiui, būdavo laikai, kad aš jo sirgdavau už antram LKL, vis laiką, nu kaip, nemėgstam atleto, sako, ryto atleto, tai atleto taip nemėgom, kad, pavyzdžiui, LKL pirmam pusfinalį Olimpas laimėjo prieš atletą plungiai. Ir turėjo dvi rungtynės vyko tos, bet jie dar be Johnson, nes Johnsonas kažkokiam bare susimušė, ten gavo jak ir nors pripasakojo ten istoriją, kad jis kažkur pavėlavo iš Ravosto, iš tikrųjų gavo nuo vietinių ausų. Ir buvo mintis, kad atletas neišėjęs į finalą ir plungė su atletu žaidė bangos sporto komplekse ir net irgi yra nuotrauka, aš vat kažkur tau rodžiau, kai netgi LKL antro sezono programėlėje galima pamatyti, ar Ridonas čia gal įdės visiems, bet Čiapas gal dar nematė. Tai va ponas, aš su čia, kokie ilgi plaukai. Nu, žodžiu, su plungės visų senimų, nes pas juos tokie senesni važinėdavo, eidavau bango salę, kad balėjant prieš atletą. Bet abudu kartus, žodžiu, bangoje atletas, aišku, išlošė ir nes ten susitraumavo Džonsas pirmose dar sumuštas net, trečiose bandė traukti, bet susimavo Bruksas ir atletas vis tiek išnindo į finalą. Tai va, šiaip tai tu su tais legionieriais visą laiką nuotykiu, vat, pavyzdžiui, toksai tas pas visų rekordų dalykas durėtojas Davidas Edvardas Šilutėj, tai pavyzdžiui išvažiavo ir paliko 24 tūkstančius litų skolą už telefoną. Tai plungiai irgi buvo viena, pamiršau pavardę, plungiai irgi panašiai. 24 tūkstančiai litų už telefoną. Kiek čia reikia? Pradėti? Bet tai tu supranti, tada minutė kainuodavo koks Amerika, aš nežinau, kokia 20 litų gal, ne? Labai daug. Ir jis aišku skambindavo į Ameriką, aš įsivaizduoju. Tai kas čia yra, pagalvok. Dabar tu mes įpratę nenulipno telefono, ten jeigu 2-3 valandas pavarai, tu pasidau, kaip kiekvieną gal dieną, kas antrą dieną skambina. Ir jis svarbiausia, kad tepė slidės, supranta, tai. Bet tai visokių dalykų čia, pavyzdžiui, tas su taurėm būdavo įdomus dalykai. Pasirodo, pirmam LKL
LKL organizavo, bet LKF irgi teikia taurę. Ir Konstantino Savicko vardu buvo pavadinta taurė čempionams. LKF'as, kaip federacija, teikia taurę. Mm-hmm. Bet tai aš dabar, o tai dabar LKL čempionų taurė turi pavadinimą? Neturi, ne? Ne. Kažkokio žmogaus, vat, kad tiesiog būtų. LKL čempionų taurė. Bet čia mintis pasiūlymas šiaip rimtas LKL'ui, kad gal reikėtų. O kokio vardu vadinti? Nu, aš net nežinau, kas čia daug. Kieno galima būtų? Einik. Einikio jo, kodėlgi ne? Sabonio. Sabonio, tai matėl, kai nelabai iš tokių iškilesnių, ką galima paimti. Patriko Džonso. Nu, Patriko Džonso. Jo, irgi šiandien visai... Geriausiam užklasinės veiklos atstovui, kuris mėgsta labiausiai išeiti į miestą. Jo, pavyzdžiui, nu, spėsi, kas pirmo LKL misteriu buvo išrinktas. Misteriu? Taip, LKL misteris 94. Nu, šustriausias vyras viso LKL. Pačiesas? Tau irgi mylimas labai žmogus. Man mylimas? Jo, ir tu jo norėtum čia nuotrauką netgi turėt, sakėjai. Andrius Gedraitis? Ne. Tai iš kartų žvesiu už tavo temos, tą pačią irgi papasakosiu, pavyzdžiui, va, apie tą pačią plungę, kur pasitikdavo plakatai. Eugenijus Vaškys. Genadijus Glikmanas. O! Jo, kuris ir ledo rytulio, ir krepšinio treneris. Viena. Tai va, tai žodžiu, tos istorijos suplungė, tai irgi galima pasitikdavo tas plakatas veikia atvykę į pragarą. Arba antra, man atrodo, irgi LKL'e, kas mum tą laverą bus 2-0, mum realą duokit. Toks plakatas netgi buvo. Bet įdomiausia šitas šito visų dalykų, tai yra, kai aš pirmą kartą irgi nuvažiavau į plungę. Ir mes lygtai prieš sezonės kažkokias važiavom keturiesę su komanda ir susėdom kažkur, pasiėmėm kažkokio dar ten gal kažko pasiimt limonado prie salės ir prisistatė kažkoks vietinis ir mes su jo nu, žodžiu, užžaidė kvapą prisistatė vietinis ir mes su jo pradėjom šnekėti apie krepšinį. Jis, aišku, žemaitiškai. Tai aš supratau mažiau negu angliškai. be bairio, bet ir apie krepšinį. Jeigu aš būčiau šnekėjęs su kažkuo angliškai su žmogum apie krepšinį, aš būčiau tikrai supratęs daugiau, nes jis, kai gerai tą kalbę, ten pradėjo varyti. Tai kaip Glikmanas, jis, kai žemaičiai kalba, tik kas trečią žodį. Tai, bet o kaip jis su tais pačiais Jonesais Brooksais susišnekėdavo? Aš niekaip nesuprantu. Ir yra video, kuris ten kažką aiškina. Paukščių kalba. Gestai. Krepšinio kalba. Gerai, Giedriau, rungtynės. Įsiminusios tau. Duok kažkokio, apie fanus jau pakalbėjom, davai apie krepšinį. Rungtynės ar žaidėjas, prisidirbęs, apsidirbęs. Iš naujesnių laikų, ne, nu tai kažkada sakėm, kad pakalbėsim apie, irgi visiems jau žinoma, bet galbūt priminsim Skarbonkių vakarėlį. Skarbonkių vakarėlį, 2007? Skarbonkės 6-7 sezonas. 6-7 sezonas. Taip, BBL rungtynės. Ko 2007 kovo 3. Taip, teisėjai, kaip visada, mūsų šiemet šį kartą labai mylimas Virginijus Dovidavičius. Taip. Antanas Ramanauskas ir Mindaugas Večerskis. Taip. Vėl ten tokios tik tai pusiau bereikšmės ten kažkaip tai taip nesuprasi, va, tai kaip tik tai... Va, nu, tuo metu niekada nėra bereikšmės. Nu, surytų bereikšmė, bet ten BBL rungtynė. Žodžiu, įdomiausia taip, kad į tas rungtynės jau buvo nupirkt, nu, prieš tas rungtynės pasirašėm Loriną Vucą, ir Lorinas Vucas pirmą kartą ateina į rungtynės Žalgirio. Tik, nu, neregistruotas dar, neregistruotas, bet ant soliuko jau sėdys, suprantai. Čia kaip bosas iš galimai išgėrės davė milijoną Žalgirį ir už tai jūs gavot Loriną Vucą. Va, tik apie Klaipėdo salę, tada vėl truputį jau nušokom, apie bosą priminėjai, tai LKF'as vyko Klaipėdo salėj, tai du variantai, kaip tu sakai, krepšė nelaikydavo, tai yra du nuotykiai. Pakilo į viršų? Jo, vien tai tas LKF salėj tam, tai pakilo į viršų. Į kurią metę rytas ten taip jau įsilenkė į viršų klaidą. Taip. Kaip ir pasvaly kažką. Rankiniai matyt galėtų žaisti ar kažką tai. Uh-huh. Tai mes iš kas fanai pradėjom skaduot lošiam, nu tai rytas tegu metą į tą. O mano istorija iš tų krepšių trumpai, tai yra žaidė toks žie reidas, buvo pažalgirį atvažiavęs 96-97 sezoną centriukas 2-10, kur sakė dėjimai atsibos, bet aš tada buvome mes tuose rungtynėse. Ir jis Klaipėdo, kai kalė iš viršaus, susikabino, o ten pačio galioje pridėta tų, kad atsvarai tų
blynų, supranti, nuo štangų. Jis kai užsikabinote, tą kašę ant jo pradėjo griūti kaip ant šako. Eik tu savo. Ir ten blynai liktai nubirėjo, bet vos vos kažkaip jis spėjo atsikabinti ir vos vos ten atsistatė, bet būtų ten iš visų laužę viską. Tragedija galėjo būti. Ten gal net, gal būtų, žinai, nu, gal būtų spėjęs ten kaip nors susižatiruot, bet. Tai va, tai žodžiu. Oskarbonkio balius. Jo, Oskarbonkio balius, tai tie teisėjai, aš dabar čia irgi prasukau dar savos mano tie, kur internetu, mano medžiaga, bet sudėtas, ne aš ten. Auksinis kardas. Auksinis kažkas, kardas kažkoks, tai kurį aš galvoju, reikia užblokuoti. Ne, aš pats sudėjau, aišku, kai dar Vyki nebūdavo, sudėjau pats linkomaniją čia kažkada, Žalgirio 75 progą ar kada ir paleidau vėjais. Tai žodžiu, tai va, tai visą mačą pirmavo beveik vilniečiai ir likus ten trim minutė, man atrodo. Aš va, irgi vėl pats mačiau, dėl ko viskas praktiškai ir prasidėjo, galima tokį mes trumpai. Tai žodžiu, Ramanauskas nužioplino. Vyriausiai, aišku, buvo Davidavičius, bet Ramanauskas nužioplino autą. Palei galinę jo pasas, aš stovėjau kažkaip viršui, tribūnai palei tą galinę. Ir popiečio jo pasas ir kažkas, Kolievičius gal ar kažkas, tai kištėlėjo ranką čiučiut ir pasas nuėjo į autą. Ir Ramanauskas prie pat būdamas atidavė rytui. Popiečius pasiūto, gavo tada techninę nuo Davidavičiaus. Ir paskui dar ten tokio vidurio lygtai neaiškiu, nu žodžiu, bet kadangi visą mačą ten atrodė, kad traukė rytą. Kaip, nu, čia jau toks jau dalykas. Nu ir ką, o tais laikės pardavinėdavo tas alų dar skarbonkėse, žalia balta ir ne žalia balta, gubernijos kažkoks buvo. Ir tų skarbonkių visi prisipirkė, nu ir jau galos mačo, jau visiems linksma, ir Žalgiris kriaudžia, akivaizdžiai žlugdo teisėjai, nu ir pradėjo po vieną po kitos skarbonkėse aikštė. Ir Krajušas, durniai, ką jūs darot? Galit sužaist savų žaidėjus, žodžiu, bet tai ten nieko per daug į nieką nepataikė. Tik tai, žiūrėjai, abi komandos pasišalino, mes ten tribūnose paskandavom. Viena labai gražiai skanduotė, 1, 2, 3, teisėjas Žvairys. Arba iš B. Ai, netgi bebras. Netgi bizūnas, tai va. Ir žodžiu, ir nutraukė tą mačą, paskaitė žagį pralaimėjimą, bet mane turėjo, irgi nutraukė neteisingai, nes turėjo šiaip palauk 15 minučių ir tada bandy dar žaist. Kaip pat Serbijoje daro, ar gal žovus ten kaip išves, nu žodžiu, kažką galima buvo padaryti. Tai ir Žalgiriui paskyrė 10 tūkstančių eurų baudą tada. Mindaugas Balčiūnas, tarp kitko, buvo BBL generalinis dabartinis federacijos šulas. Ir va, ir bet teisėjams irgi įkalė visiems, kad teisėjai irgi paleido atseit rungtynės. Visiems teisėjams įkalė suspendavimus, nebeskyrė nei į playoffams, nei į Final Four teisėjauti. Tai va. Žodžiu, griežtai nubūrė. Jo, o va čia ta istorija, iš kas galima pritraukti ženkliuką už garbingą krepšinį. Mes patys fanai išleidom tokius ženkliukus, dar ten visokių, ir bandėm surinkti 10 tūkstančių eurų padengti tai baudai. Tai tokį va mes turėjome. Ir kiek surinkot? Nesurinko, man atrodo, tiek apie 20, gal paskui kiek aš radau, tai buvo, kad apie 10 tūkstančių litų buvom surinkę. Bet man atrodo, apie 20 tūkstančių litų gal kažkiek surinkom, bet turbūt, kad klubas pats susimokėjo, nes pats Navikauskas dar užstojo, kad teisėjai visgi paleido tas rungtynės. Nors iš tikrųjų, ten tas nieko nedavė. Ir gavo dar vieną mačą diskvalifikaciją be žiūrovų, bet tai ten Bibėlo su Šiauliais ar Kuotkaustoj. Pralakstė ten tuščio ir viskas. Ir buvo Vudso debiutas. Ir Šiaulius Kaustoj. Jo, yra, tada jis, jo, kaip tik jo. Nu, tai taip ir buvo matyti, kad taip. Kiepai kokios įsiminės. Turi? Aš gal ir iš savo patirties, iš darbo Lietuvos ryte. Neseniai įsidarbinęs ir būdavo tokios situacijos, vis daug tais laikais įsidarbinti Lietuvos ryte, nu atrodė kosmosas, vos ne kaip ten kokiu premjeru tapti. Šiaip iš to olimpinio sporto ir man atrodo Linas Kunigėlis, jo prašiau, kad paprašytų Gedvydą Vainauską, kad mane priimtų ir priėmė. Ir tada... Na, per rytą, lovą? Kaip? Per lovą? Per sofą, nelo, sofa buvo. Kušėtė? Raskladuškė gal. Tai, taburėtė. Jo, žodžiu, priėmė ir tada rytas ar šį konkuravo su Žalgiriu,
Ir aš rašydavau straipsnius ir man ateidavo už nugaras Gedvydas Vainauskas vis įžanga, padiktuodavo pavadinimą, bet dažnai taip Žalgirį treniravo Kazlauskas. Ir ateidavau dažnai ryte, nustebdavau mano pavardės straipsnį, o prirašyta kažkokios įžangos, kad reikalavo Kazlausko skalpo Žalgirio sirgaliai, na, visi pavadinimai buvo nuo tokie palankus rytui, net jeigu Žalgiris sutriuškindavo rytą, maždaug rytui nepasisekė ir panašiai. Ir, tai šiandien ir, legendos, ne, kad rytas biškį stumdavo, ne, bakus. Ne, nu tai va, tai ir tada labai Jonas Kazlauskas supyko manęs ir iki šios dienos santykiai. Imkalkėl ledų. Santykiai prastys, viską labai okaši. LKL ledu atsigaivin, karšta čia pas jūsų. Oho. Tai va, tai iki šiol santykiai prasti, nes Jonas Kazlauskas labai gerai atsimena, sakė, su manim neįtų į žvalgybą, sakau, treneri, nu ne, aš sakau, čia parašė už mane, redaktoriai prirašė ten ant Žalgirio ir panašiai. O pas tave yra iš kas nors dar santykiai su ko nors nesugadinti, įskyrus Šešku ir dar kažką? Nu, su visais. Dažniausiai su savim tik dabar bendrauju prieš veidrą, nes visi susipykė. Tai šitagi ir vieną kartą aš paprieštaravau, kažką Vainauskas diktuoja man už nugarą. Sakau, redaktoriu, aš nesutinku. Ir aš nutriniu ir savo sakinį rašau, nu, tokį objektyvų. Uh-huh. Kas čia redaktorius? Tu ar aš? Atsimenu. Wow. Tai, žinai, šūktelėjo, aš pagalvoju, nežinau, sakiau, nežinau, gal, žinai, tai va, tai aš buvau, nu, mano įsivaizduok situacija, arba išeiti iš svajonių darbo, kuris įdarbinė didžiausiam Lietuvos dienraštį, nu, tada buvo Lietuvos rytas kažkas vau, žinai. Ar išeini iš darbo ir pagerini santykių su Kazlausku, su Žalgiriu, arba lieki, aš kažkaip likau, nu vis tiek likau, nes nu būčiau ir be darbo ir ką, bet buvo, nu kažkiek buvau kišamas po tanku, bet nenoriu vien ten blogo sakyti apie Gedvydą Vainauską. Jis man labai daug davė, nors aš baigiau lietuvių kalbą literatūrą, bet jis man davęs nerealių patarimų, kaip žurnalistui, mančiau, kaip dirb, taip jis tada buvo stiprus ego, didybės manė, jis jautėsi Lietuvos ne ketvirtoji valdžia, o pirmoji valdžia, tas Napoleonų vadinamas, bet ir pastarais, žinau, metais labai jis rašiau apie jį straipsnį, šiek tiek negražu ir kalbinau Valatką, kuris ir bet pastaruoju metu jis keletą metų yra labai pasikeitęs į gerą pusę ir ryto darbuotojai redakcijos kalba ir mes jau buvom keletą kartų susitikę įvairiuose renginiuose, tai jis galvojau nusisuks ten, nebendraus, kaip Jonas Kazlauskas, tarkim, bet nu čia atkišo ar pasakė, kaip sekasi viskas gerai ir žodžiu, tikrai žmogus. Lausyk, o tokį nutrauksiu šių žizį. O esi kada nors, nu, parsidaviliškas straipsnį rašęs, kur žinai, kad duoda tau pinigus ir reikia taip parašyti, būtent taip, nors tavo nuomonės to nesutampa. Buvo dar vienas atvejis, nu kaip, čia galim sakyti, parsidaviliškas ar ne, nu aš pasakiau, kad tarp dviejų ugnių buvo, nu atsidūrė, man toks buvo spaudimo. Paskui buvau įsidarbinęs tokiam LT laikraštis, toks buvo bulvarinis. Super LT, man atrodo, ne. Ir LT ir Super LT ir, žodžiu, man paprašė paimti interviu su Marijonu Mikutavičium. Ir paklausė, gal jis ten vartoja, nu, kažką ten draudžiamo, visą kitą, irgi ateinu, pavadinimas, įžanga, kur aš nerašęs, ten apjuodintas Marijonas, jis man skambina, aš ten pikstu, atsiprašinėju ir iki šiol kartu dirbom su Marijonu ir Lietuvos rytė kažkiek ir dabar... Nu, santykiai yra prasti. Netgi kartu su juo, kai Sidnėjai laimėjo bronzą, tas lemiamas rungtynes kartu dviese stebėjom bare vyrų džiaugsmas ir šoko man stalų. Taip, taigi yra tavo video, nu. Taip, ir va dėl tos istorijos, nu, aš kažkiek irgi po to greitai išėjau iš to laikraščio. Bet dalis kalties turbūt ten, kaip ir dėl
Jono Kazlausko šmeižimo ir dėl, nes mano pavardė, nu, žodžiu, dalį kalties tenka prisimti. Dar kažką, ką dar, dar aš noriu tokį... Bet aš dar noriu prie, čia paprieiti, tu realiai kentėjai tą eurytę ir tu dirbai, nors tavo tekstai buvo keičiami. Nu, nepasakyčiau, kad dažnai, kad ten nuolat kažkas buvo keičia. Da, aš ten gerai uždirb, man labai patikdavo sportas, plus aš baigiau lietuvių kalbą, literatūrą ir mokyklai sustiprinta ir Vilniaus universitete ir mokėjau rašyti ir labai domėjau sportu, man, nu, aš nuo to kaifavau, bet, vat sakau, buvo tokiu atveju, kai tie savi marškinėliai arčiau kūno ir redaktoriai ir Gedidas Vainauskas kad nepagristai dažnai kritikuodavo Žalgirį aš sakau, bet tai vykdavo tavo Joną. Pavardę taip, su mano pavardė. Ir aš nekartą su Jonu Kazlausku anksčiau kalbėjau ir tuo metu nesvarstėjai išėjai. Svarščiau piktis, nu paskui kažkaip viskas susitvarkė, nesakau, kad čia būdavo nuolat dažnai, bet tikrai pasitaikydavo tokiu atveju. Tai... Kur tas mūsų Čeponis, toj mes parodysim, va, Vaidas Čeponis. Tik 96 aš pradėjau... Jo, 96-97 čia sezoną. Ai, 94 aš pradėjau... Ne, aš iš ryto, tai va, Čeponis. 94-ais. Ir Mundrytė. Čeponis ir Kesminas netgi rašo apie... Tai su Kesminu 10 metų tam pačiam kabinete sėdėjo mūsų bus Mundrytė, Kesminas, Kazilionis, Gimbutai. Simini Čiapai dar kažką iš LKL, kas tau užstrigo? Turi dar kažką pasiruošti? Aš dar vieną sezoną tokį noriu apibrėžti. Kas užstrigo gerai toj Giedriu? Nu, visi žino tas istorijas... Norėjau apie romano, bet nereikia. Aš norėjau, aš naujų detalių, tai, bet... jo, ko Jono Miklovo knygui... Labai kažko nesugalvosim. Ko tai, nėra tai, Jono Miklo apie Vainauską, tai dar, nu, tikiuosi, kad, žinai, kaip jis sako, įgauja nesusimes Makolumą su Fosteriu, žinai, viskas bus gerai. Nu, čia, žmogžykiu, reikėtų to ir užbaigti tokią. Ne, nu čia, aišku, jokai, čia viskas yra humoras, yra jokais. Bet, ne, tai jeigu Žervio neišmės, tai tikrai gauja, nu tai jau čia faktas. Baikis vyrai, mums. Ne, nu tai čia pasužvedėti. Tu jau uždarys šitą podcastą, jeigu... Tai va, o tokį apie skarbonkių dar tas prisiminiau balių, tai yra baisiausias dalykas, kai skarbonkė, kai vos ne užmušė Romaldo Brazausko, Klaipėdoj, nealkoholinio fakse tada buvo remėjęs, bet gal ne ta litrinė, kad man atrodo toks vaizdas, kad didesnė. Ir aš buvau žygis tų pačių Žalgirių kairėdas, man atrodo, tą kašę vos nelaužė, buvo ir paleido ir pataikė į galvą. Romaldui. Išsijungė? Ne, bet pradaryti jinai buvo, tai apsitaškė tai, bet nu, prošu taip lietė, bet negrinai. Tai vat iš tokių nuotykių. Ir tada kažkaip Brazauskas iš visų kairių buvo susikoliojęs su Šilutės Norgėlą vieną kartą, kad vos policija vos ne kairį diskvalifikavo, išvedė iš aikštės su policija. Bet tą sezoną Brazauskas gavo geriausio teisėjo vardą. Tai, pavyzdžiui, 96-97 pirmą kartą rinkimai iš žvaigždžių vyko jau internetu. Internetu? Nu, jau galima buvo balsuoti ir internetu. Šiaip, aišku, vykdavo paprastais laiškais anketos, bet pirmą kartą 97-ais, tada jau pavasarį jau buvo galima balsuoti internetu. Sakalauskas, Sabaliauskas tas pats tiksliau. Nuogas dėjo žvaigždžių dienose, nu, gal... Nu, nenuogas dėjo. Ne, nu, irgi NBA, man atrodo, kažkas yra darę. Spėjo nusimt maikę ir taip, tai, ne, numetė maikę ir dėjo. Ir Ispanijos yra žvaigždžių dieno Alicante atsimint 2001 su Tama. Valteris Hermanas. Jo. Tai va, paskui Šilutės legionieriai laiką leisdavo Škomičiaus tambare kolegos su mano klasiokiem. Žodžiu, klasiokiam irgi gal buvo 17 metų, bet jau šokiuose žodžiu sukdavosi kartu su Lionsas ir Braunas atvykdavo į Kauną į kolegas praleisti laiką. Žalgirio, aišku, lankomumas neką pagerėjo, 261 žmonės ateidavo į rungtynes. Tai taip kažkaip tai ir o, pavyzdžiui, per žvaigždžių dieną Gintaras Staniulis, top sportvadas, įmetė nuo pusės aištės ir laimėjo 5000 litų. Žodžiu, 12, jo, bet tom tik duodavo tik 12 žiedų komandoms, 10 žaidėjų ir dviem treneriam. Net dabar, man atrodo, turbūt daugiau. Tai dabar ir administracija. Taip. Skaisgirys pirmavo pagal technines pražangas, gavo 5
Sisorskis irgi susijęs jos tos mūsų gerios bairiai, kad toj pačioj kaustoj, nes jis visą laiką garsiai ant visų loja. Tai mes iš tribūnos, aišku, Skaisgirį nelok, nelok Skaisgirį. Šaldavo. O jūs jums atsakydavo kažką? Ne, nelabai, Skaisgirį kažkaip, nors ir nepasisdėmė. Oi, mes turbūt pertrauksiu, kai žaidžiu Vilniaus universiteto komandoje, turbūt visų laikų rekordas, kai kiekvienose rungtynėse techninė, nes jūsų komandoje buvo, nuo komandoje Skaisgirys, mes ten buvom gynėjų para, ir Šalkus, žaidžiantysis treneris. O Jėzau. Tai ir vienas su kitu ten kapodavosi, ir arba techninės gaudavo abu, arba vienas, tai turbūt, nežinau, per visą sezoną ar buvo rungtynės, kai nebūtų gavęs kažkas techninės. Tai gal rekordas, nieks nefiksavo. Jis kas grįžtų visą laiką, tada dabar jau gal susitupėjo kažkiek. Įdomu, pavyzdžiui, tą sezoną Šiauliai registravo Olegą, neturėjau komandoje, bet registravo Olegą Bulantsevą. Šiaip sau, tiesiog. Ir jisai paskui labai padėkojo, nes jis rodo žaidė kažkui Rusijai. O gal net ten registravo Šiauliai, bet paleido tokį gandą ir Lietuvos laikraščiai parašė. Rusai pamatė, kad tai pagalvojo, kad nori išeiti ir tada visą ilgą net sumokėjo net į priekį. Ir Blancivas labai Šiauliam padėkojo, sako ačiū, kitai būčiau ilgos neįsimušęs. Oi, geras šitas faktas. Įdomu, kad netgi yra daug šie dabar važiuodamas net autobuse dar kažkur devym, kad antram LKL Žalgiris buvo užregistravęs Artūrą Karnišovą. Wow. Kuris žaidė tada Prancūzijoje, Šolė. Jo. Ir kažkaip turėjo mintis, kad galbūt išės prisijungti, bet kažkaip irgi netvyko. Tai tas pats, o Šilutė buvo suregistravusi visus, kaip Timinskas būdavo, grįždavo, sužaisdavo vis pakelės rungtynės, ir gynė visus tuos studentus. Tai buvo suregistravusi, ant play-offų norėjo suregistruoti vos ne visus, buvo suregistravusi Šarūną Vizėsikevičių. Šilutė turėjo debituoti, bet LKL'as užprotestavo, kad galima tik tai vieną tokį žaidėją kažkaip damest. Viskas Antaną Vilčinską buvo ir Andriu Jurkūną, man atrodo, visus buvo tokia, ir jis norėjo tokią maklę susukti, kad galėtų žaisti play-offose su šituo, bet irgi toks debiutas nevyko, kur galėjo būti įdomus įrašas žaidėjo karjeroje. Ką turim dar? Turi dar kažką? Nu, sakau, kažkiek apie romano, nu, aišku, Jono Miklau knyga, tai čia bestselleris, bet žinau daugiau faktų, bet... Tai gerai, čia, prašom. Ne, tai varyk. Nu, sakyk, visi savyje, jau nerašinėjom, tik tarp mūsų. Nebetilpščia vis tiek jau. Papasakok, įdomu žmonėm. Nu, bet supranti, čia... Bijai, kad rusai grįž dar ir pagaus tave, nu, supratau, jo, bet sakyk. Bijau, kad grįž iš Maskvos ir... Nu, papasakau. Gal nesiplėsim, gal... Labai įdomu, čia. Nu, nors duos, mes pratęsim. Mes pratęsim. Nežinau dabar, jeigu kartosi su knyga, tai pasakykit, kad aš pažįstu Romanovą vieną artimiausių draugų. Tai pasirodo, kad, nu, pats Romanovas, žinai, nu, vaidindavo tik, tai, kažkiek, nu, aišku, ten priplaukė, su kosmosu šnekėdavo, bet iš tikrųjų, kituose, nu, kai reikėdavo rimtais, galėdavo būti rimtas. Ir beje, aš vien dirbau net prisiminau tą faktą, Kauno diena ir buvo Vilniaus diena. Ir žurnalistas Staniulis, vyresnis, ten buvo ir mane pakvietė redaktorium, bet aš gal ištvėriau 3 savaitės, nes Romanas pradėjo siuntinėti visokius straipsnius, dėt, kad lietuviai kylė iš romėnų. Nu taip, iš tų ne, jojo. Iš tų ten... Sarmatai, nesarmatai kažkokie. Nu taip, nu absoliučius ten kliedėsius ir reikdavo viską... Tad teorijos gyvos. Viską dėti, žinai. Supratai, kad jau nepavėši šito. Taip, ir pavyzdžiui, dar jo brošas pasakoja apie Romano, kad jis pats beveik niekada nežinojo, kiek iš tikrųjų turi pinigų, ten sesuo reikalus su jo, sesuo rašydavo, rašydavo eilėraščius, žinai, ir jo legendinė frazė buvo perkam šūdą, tai reiškia kokią nustekentą įmonę ir ją paverčiam pelningą. Bet visiausiai būdavo atvirkščiai, nes visus bankrutavo. Tai... Jo, o išėjo atvirkščiai. Dar kažką prisimenu, bet nebuvau pasižymėjęs gal kitą kartą. Aš tai galiu dėti tokio, jau kažkada esu gyrėsis, bet galiu dar pasigirti, gal kas jaunimas, gal seniau jau praleido, negirdėjau, čia retohai mane mato, tai tas palgatas buratinai durnyra, tai mano išmislas.
Rimtai? Nu, kaip, visų mūsų, bet iš esmės tai buvom jau susirinkę, nes tada, kai Maskuliūną išmetė, buvom ėjo susitikti su Romanu, tai ir plakatas, ir ta Borotina nuotykiai, kur DVD jisai tampėsi, irgi aš jam padovanojau. Oho. Tai, sakau, trumpai, tai tada buvo susitikimas, aš dirbau nuomai, man paskambino, sako, varom su Romga susitikti, kai išmetė Maskuliūną. Mhm. Ir aš kaip, mes buvau nusipirkęs tą DVD. Kontekstas žiūrime. Žodžiu toks, kad Maskaliūną Romanovas atleido, nes jis galvojo, kad jis dirba ir, Vilniaus rytui. Zoko kareivis. Zoko kareivis. Ir kad, galvojo, kad finalo serijoje Maskaliūnas specialiai pralaimė rungtynės rytui. Jo, Žalgiris 2-1 pradė atsilikinėjo serijoje, man atrodo, jo. Ir prieš ketvirtas rungtynės mes buvom susitikę su Romanovu, aš jam nunešiau tada, ten visi pašnekėjom, tai jo šokių salėje, toj buvom ten, jis pasakojo ten kažką ir paskui aš pačio gal prieinu, sakau, žinau, kad bairių supranta, sakau, imkit, sakau, tą Buratino nuotykiai diską, bet paskui gailėjus, kad padaviau, nes visur jis tampėsi, paskui pa visas televizijas tą diską, suprant. O, ir paskui liko mes susirinko visi fanai, kalbuojant, kaip ką čia daryt, kaip čia ustumt ant to Romanovo, kad tas su Tomas Koliūnu. Tai žodžiu, tada vienas sako, aš turiu Buratino kaukę, sako, davai, imam to sanitarų, sako, du aprengiam, užsidėsim kaukės, kad nepažintų irgi, suprantat, jeigu ten kas nors bus tokios represijos, nes buvo mintis, kad nieko neįleis ten tokių fanų, ar ten tų plakatų neįleis. Ir paskui, sako, bet sako, reikia, kad dar tie kažką sanitarai neštų, sako, kažkokia užrašą, žinai. Ir mes ten visi kokie jau 10 žmonių buvo lygia, pradėjom mąstyti, ką užrašyti, žinai, ir kažkaip, ir aš taip, nu, mąstėm, buratika, man buratinas, sako, buratina į durnyną, aš kažkaip man atležuoju atimtelį. Geras. Ir žiūriu, Kebra, sako, rimojas tinka, trumpas, aišku, jis labai, žinai, toks, nu, kaip ir, nu, užstumimas, bet kaip ir, nu, žinai, nieko tokio blogo, žinai, nu, ne, žinai, nes kai, kad tu debilas, ta prasme. Tai, žinai, nu, ir viskas, ir tada, ir ta plakata tos, dar padarė kažkas, užbrauktą tą trafaretą padarė, visus iškėlėm užbrauktus tribūnoj, metėm juostas ir aplink tą ėjo visą Hebras to būrų su tuo, irgi iš fanų tos bahūras buvo ir kiti tie, kur vedė ir nešė tą Buratiną į durnyną transparantą, tai tokį dasidėjęs, nes aš prieš Romanovo visą laiką kariaudavau, nes aš su tais to žinodavau, kad ten yra ta lapukų sistema, jau ten iš vidaus, iš komandos buvo atėję ir aš visur internete su visais visiems aiškindavau, ką jūs, kai žodžiu, neidavau net į rungtynės ir aiškindavau, kad čia jūsų tyčiojas ir taip toliau, bet visi sakė, koks tu fanas, tu turi palaikyti komandą. Mhm. Tai kažkas, vat... Gailiesi, kad neį? Ne, aš tai po šį dieną skaitau, kad jeigu būtų taip visi elgėsi, gal būtų buvo, nu, čia vėl visam podcastui galima sugalvoti tą istoriją, kad jeigu Romkos nebūtų, galbūt iš visų silenkę. Šiaip daug metų esi fanas, buvai, varydavai tuos, kaip vadinamas, vajėzdus. Mm-hmm. Esi gavęs į galvą? Nuo savų. Rimtai? Ja. Kaip? Nu, nuo savų, nu, tai irgi ilga liūdna istorija, bet čia važiavom 2006, man atrodo, į tą. Į Trevizą važiavom, į Benetoną. Aha. Autobus? Jo, autobusų beldėmės ten, žodžiu. Eik tu savo. Su nakvynė Čekijoje, žodžiu, ir nakvynė Čekijoje sustojom ten tokiam kažkokiam miestelį, pilis kažkokia ten šustra, iš kažkoks ten viešbutis, susakė senovinį, žinai, bet paskui tą viešbutį jau atgal mūsų nepriėmė grįžtant, sakė, jau gal jūs neikit čia, žinai. Tai žodžiu, nieko, nu, ir ten biškį vietgi, nu, kaip visada, smaguriavom limonadais, mūsų kambarį kažkaip kebra susirinko, ir ten jau buvo vidurys gal nakties, aš jau visi linksmi apšylę, aš gal kažkaip mažiau geriau, sakau, kebra, davai, gal atėjau, sakau, minkit visi, einame godžinai. Nu, pasiunčiau, gal ten kažką biškutį vienas atsistojo, toksai mombalas su galva man kai kalė. Ir va čia dar yra operacija, čia, žodžiu, išlinko pusę kaktos. Oho. Eik tu savo. Bet tai aš galėjau, tu supranti, iš vis ten, jeigu tam... Nukraujuot. Ten galėjo su iš vis kažkas įsmegenis įsilietant visi bairiai, bet mes tada dar mano gimtanis buvo, mes tada iš Čekijos į Trevizą, iš Trevizo po visą Veneciją prasiblaškėm. Su galva įdubusia, įsiblastėm visą Trevizą, paskui atbalėjino mačą, paskui grįžom atgal įsitraukiau rankiną nealkoholinės lietuviškos, nes mano gimtanis buvo... dieną prieš ar dieną po, visą tą dar atidalyvavom autobuse. Iš tų tokio dobė. Bet paskui kažkaip čia ir paskui jau pajodo grįžau, ten žodžiu, tai paskui kitą dieną įsimėgau, nuvažiavau į klinikas, sesutė pamatė, sako, gal tau vežimėlį, sako. Žodžiu, aš sakau, ei, kas yra, sakau, žinai, o ten atplaišų kažkokių mažų, ten išrinko lygtai, žodžiu, nu žodžiu, suremontavo, nelabai valygtai matosi, kad... O tai su tuos skriaudikus susitaikėte? Ai, ten toks. Nepasižymintis.
intelektų žmogus, tai nelabai jis ten, norėjusi kažkokių pinigų, bet tai, suprantate, jeigu tada jau ten policija, tada visus tokius, iškart atėna policija, apklaus kažkur traumą, žinai, tai ten tada vėl, žodžiu, ten taip, nu, aš tavęs visada norėjau dar vieno dalyko paklausti. Man yra tokia legenda padavimas, aš nežinau, ar tai teisybė, bet aš nežinau, ar tu tai girdėjai. Buvo 99 LKL finalas. Nu, aš žinau jau, ką tu pasakysi. Jo, nu. Apie jaską. Nu. Žodžiu, ai, nu, jo. Jo, buvo 99 LKL. Čia Brazevičius paleido kažkokį tokį bairį atsieit. Ir kad biletą nusipirko, nes specialiai pralošė, kad turėjo biletus, jo. Taip. Nu, tai jie šį šitą neseniai, bet tada tai nieks nekalbėjo. Live, ne. O paskui dabar čia išlindo, kad atsieit, jisai turėjo jau į Ameriką bilietus kažkaip. Ar Anglija, fulė. Ar gal jo, gal į čia, gal čempionų lygos kokį finalą, tada Manchesterį gal su Bavarija, turbūt, man atrodo, 99-ais, kai... Žodžiu, buvo taip, kad 99 metų LKL finale buvo laimėjo Žalgiris 1-0 ir antros buvo Vilniaus sporto rūmose ir Šaras dvitaškį iš pokrepšio išlygino rezultatą. Likus 5 sekundėm ir Šaras specialiai prasižengė prieš Darių Maskoliūną. Ir 5 sekundės Maskoliūnas veržėsi per visą aikštę ir vidurio aikštė Šaras likus 1 sekundės specialiai, nu, svaudavo, bet Šaras Šaras žaidė rytą. Jo, Šaras žaidė rytą. Taip. Bet ten, matai, bet jis pats labai jau ten grėbėsi už galvos, toks vaizdas, netikiu, kad Šaras ten tokiais, tokias taip vaidintų, ten galvotų apie kažkokius bilietus, apie kažką. Tai... Ne, bet ne, tokia, aš norėjau tik paklausti, ar tu girdėjai, mes šiandien netikim, kad tai buvo, bet labai įdomu. Nu, tuo momentu niekas nekalbėjo, paskui sakau, man atrodo, Brazevičius ar kas paleido čia tokią istoriją. Kokia, pavyzdžiui, žinai, legenda, padavimą, tokį, nu, kosminį, kur kažkokia sąmokslo teorija LKL mastu. Kur kažkas gal kažką ten pastatė, gal kažkas su kažkuo susitarė, gal kažkas su kažkuo... Tai, mes jau visus bėgimą taip šnekėjom, visus tokius dalykus. Nu, net nesugalvoju ant greitųjų. Net nesugalvoju ant greitųjų. Tas pats rytas ten, ar... Tai rytas, tai ant ryto, kiek galima ant ryto varyti. Nu, tai mes visada per rytą gražiai, tai tu pavaryk. Ne, nu, tai aš žinau, kad jūs reikia auklėti, bet tu jau neišauklėjimas, tai kas. Nu, gal padarys tokia aš. Nu, čiapai. Nu, nors dar. Pabaigai, turi istoriją, paskutinę. Nu, žinok, ne, kad kažko labai įdomaus dabar ne užvestų man kelią. Pavyzdžiui, mažiausias LKL žaidėjas istorijoje. Žinau, kaip žaidėjas. Stančiauskas? A? Taip? Jo. O, atsimenu, reaktyvinis. Metras 8. Jo. Metras 8. Taip, kaip aš. Šilutį žaidė, dabar Vokietijoje atrodo gyvena. Geras buvo? Labai greitas. Geras. Nu, nebuvo metikas, bet jau prasiveržimai greitis, wow. Mhm. O didžiausi batai? Blemba, tuoj, pala. Du variantai yra, bet... Bobanas Marjanovičius. Vucas? Iš senų aš šitų jau nežinau. Ką aš žinau, šiaip Karlikanovo didelio. Ilgauskas PM3, bet antras lygtai sako Praškevičius 52. Karlo PM1 buvo. Karlikanovo. Gali būt. Žinai tą istoriją, jis jung posūkius, kur Einikio ir Karlikanovo duše, kur susimušė. Ne, nežinau. O žinai Karlikanovo pravardę, žinai? Karlas. Marytė? Jo. Kodėl? Todėl. Ką aš žinau, kodėl. Todėl, kad atsiai toksai lemiamos rungtynėse būdavo kaip mergaitė gal ar kažkas. Ai, nepaloždavo, ne? Jo. O niekos pirmą pavadinimą žinai, kas toks? Iš ko nieko atsirado, žinai? Ne. Čiapai. 87-ais įsikūrė. Neatsimenu. Rokai. Buvo Roku. Kulūkis. Paskui buvo Vidgaudas. Bet kažkaip Vidgaudas nelabai gražiai turbūt skamba. Ir paskui neką prekybo mašinom vykdavo. Igoris. Ai, tai ta istorija, nu va, o ant ryto vis tiek dar noriu pasakyti. Nu, pastumk. Nu. Tai apie pirmą dar LKL, va, tai tą pačią knygutę, žinai, kaip pas mane prie ryto atsirado negražų žodžiai užrašų knygutį. Supranti, va pažiūrėk, kas užrašyta prie Marijaus Kavoliuko, pavyzdžiui. Kas užrašyta? Autentiškai. Marius. Fuck. Fuck čia prie visų, čia, kodėl jie man čia Mark, netai... fuck Montgomery. Ir prie statybos. Fuck. Negražu, žodis iš F raidės. Nu, o tai tu jūs neketaip statybos irgi nekesdavot kaip ir ryto? Ne, jie ten labai dar stiprus buvo, bet čia buvo tas žymusis ketvirtfinalis su ta pačia Vaneka, paminėjau, prisiminiau, vat, iš rimtų rungtynių, kaip tu sakai, tai vyko ketvirtfinalis Neka visam, pirmas, antros rungtynės ar antros. Žodžiu, ir pirmos gal. Ir visą mačą Neka pirmavo.
ir išleido visai vaiką 18 metų va, tą mūsų Marijų Kovaliuką, kuris sumetė 5 tritaškius. Ir dar paskui tas amerikietis buvo Mark Montgomery sulygino su Sirena ir po pratesimo statybą išlošė. O vyko čia toj, neka salė buvo čia prie radio gamyklos, tokia visiškai mažytė, ten kieno ta salė, aš net nežinau. Čia, apai, žinai, tokia irgi, iš vienos pusės balkonai, tokie laisvė, man atrodo, ten irgi žaisdavo ar kažkas. Tai aš atsiminu, mes atėjom į antrą kelnį, tai stovėjau ant biliardo kažkokio stalo, mačiau pusę aikštės. Biliardo stalo? Nu, kad ne biliardo, kažkoks pakila tokia, aš užsilipau, ten žiūrovai, aš iš trečios eilės kažkur pusę aikštės matydamas kažką, bandėm tada palaikyti irgi nekavą. Tai tada jie mane tada atrodė labai, kad, nu, žodžiu, taip išplėšta pergalė ir tada... Ir reikia paminėti, kad nieko žaidė legendinį Giedrius Pečiulionis. Giedrius Pečiulionis, tritaškių. Taip, ir baudų, ir snaiperis. Nemėgstamiausias krepšininkas tavo. Labai sunku atspėti. Ne, o Green Def nemėgstamiausias LKL krepšininkas. Tai aišku, kas neaišku iš karto. Tai aišku, kad... Kležas? O, beveik, o čia daug bent atsiranda jau. Nu, tai penketukas galima beveik šležas. O kokia skanduotė būdavo? Ne, tai apie dainą apie šležą. Šležas, tai ne, tai šležas šitas, o tai oryžas. Ir kas? Tai Zavackas, mylimiausias. Bet tą Zavacką vėl galima apginti, čia kažkiek tai irgi fanus. Kažkaip tai nieks irgi mažai ką žino, bet Zavackas pats pirmas, lyg tai Estijoje kažkada per Bibielą pakėlė vidurinį pirštą, dar nebuvo tų skanduočių. Nu, čia gal, žinai, kiekvienas turi savo, aišku, teoriją, kaip apginti savus, žinai, bet sako, kad yra ta istorija, kad pirmas užrodė tą ir tada mus iškiai užsivedė ir tada nuo to viskas prasidėjo į kitų legendinių irgi galiai rungtynių, kur irgi galima vėl pasako, turbūt ilgai, mes dar laiko turim. Galima vieną istoriją. Ne, nu, tai čia irgi jau ta žinoma, kad kaip Zavackas išvadino mėšlo krūvą, visą Žalgirį ir parodė, kai įmetė tritaškiau tempant čempionais ateit, kad va taip va, bet tipo taip, bet paskui rūbiniai apsimeti, sakė, ne, rodžiau, kad 3 taškai, ką jis su mirk. Nesakė, parodžiau, kad būsim pirmi. Jo, ne, kad ne taip, bet... o va taip atsit, kad tipo pirmas, kad būsim pirmi, ten jo. Pyks ten zau. Tai tada, tai jo, tai išmėčiau visus eurocentus ir eurus, netgi po 2, man atrodo, į Babrauską, į ką iš šią tribūną smėčiau, nes jie pribėgo su Maikiam ten kažką dar pahamėlint. Tai, nu, tai taip, nu, tai Šležas, Babrauskas, Jomantas, Zavackas. Šležas toks ramus, kodėl jūs ant jo taip? Nu, kažkaip jisai užknysdavo kažkodėl. Gerai turėdavo. Žaisdavo, nu visi gerai žaisdavo. Trajekus tos pamėtėdavo, bet taip kažkoks toks, nu, Gandrius, matai, kad Gandrium užvadindavom. Ne, tai ir daina, tai gita, sveikinam rytą. Šležo akių. Saulė kils bučiuot šležo akių. Ei. Sveikinam rytą. Saulė kils bučiuot šležo akių. Juos nušvies šviesa dar nematyta. O kaip ir tu. Ryto aš nekenčiu. Nu dabar jau taip žinai. Ponis ir ponai. Tai čia buvo Giedrius Šliukas. Ačiū. Vaidas Šeponis. Ir Gustavas Klikna. Ir Aridonas Gasparavičius už kadro. Ir visi kiti. Ačiū, kad žiūrit, ačiū, kad klausot, mes jūs mylim. Iki pasimatymo. Neminėkit blogojų. Pasilgom Zajančiausko, laukiam, kol grįžt. Ačiū uždėmesi sporto mėgėjai, nesiburkit į gaujas. Iki. Iki. Ačiū, kad žiūrėjai šį podcastą. Paspausk like, taip bus pamatys dar daugiau žmonių, arba prenumeruok kanalą ir gausi informaciją iš karto. Nuo dar daugiau turinio BN+.